Seabed lošimo automatai. Ruletė. Lažybos. Stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Labadiena, sveikiname su jumis iš studijos Šiaurė, futbolas LT, trečias sezonas, 30 epizodas, paskutinis mūsų pasispardymas. Jei tai būtų balandžio pirmoji, kolegos, kažkaip kitaip reaguotumėte, ne? Ne? Ne. Ne, nebijau, kad ne paskutinis, iš tiesų jokauju. Nu, norėjau tokį, kaip ir tokį bajeriuką mestelį. Čia Karlis neseniai tokių paraitė bajerių, mums papasakojo iš vaikystės atsiminimų, bet prašė neminėti nei vardų, nei pavardžių, nei jo labiau leksikos, kuri, kaip, bet labai jokinga buvo, smagu. Tai va, balandžio pirmoji jau istorija, ar kažką apgavote? Karlis Tetjakas, Orimas Budraitis, Evaldas Gelumbauskas ir Naglis Miknevičius mintimis. Su mumis, bet iš kažkur kitur. Aurimai, kaip tavo balsas? Nu, gerėja, bet kol kas dar ne taip, kaip aš norėčiau. Taip, penktą savaitę dar kovoju su juo. Nes YouTube po iš kokių 35 komentarų bent 5 buvo, sakė, nu, neleiskite Aurimui su tokiu balsu į studiją. Nesako. Ne, bet tai ten buvo, jeigu atsimintumėm praėjusią savaitę, aš pradėjau su geresniu balsu, negu baigiau, tai, nu, lūžinėja. Mm. Jis būna, sakykim, vieno komentavimo metu, du kėlinius atkomentavau balsu, koks dabar yra nuo trečio kėlinio, iš vis neparkalbėjau, tai... Okay. Nu, bet dabar nu, čia šiaip nejokinga situacija yra, nes penktą savaitę prasidėjo, tai... Bet bent jau rado priežastį, kas yra, tai čia svarbu. Mhm. Karoli, gal kažką balandžio pirmosios kažkokių pokštų? Ne. Apie trenerius nieko nebuvo paskelbta? Apie pokštus nebuvo, tik tai šeštadienį buvo tokia gal dvejopa emocija. Man atrodo, kad vieneriopa turi būti emocija. Baigėsi ir... rungtynės 5 valandą, nebuvo geriausios nuotaikos, bet rytoj balandžio 3 sukanka lygiai 10 metų, kaip dirbau lietuviškam futbole. Štai taip. Oho. Be sustojimo. Ir kadangi balandžio 3, tai yra rytoj, nebus labai palanki, prognozuoja lietų, tai tą šeštadienį teko persikelt man pačiam ir savo amunicijai į Dvarykščius. Tenai padidinom to kaimo CO2 kiekį, nu, gan panašiai kaip trečiadienį savanorių prospekte. Ir teko pažymėti šitą datą. Tai va, pagalvojau, kad Hruščiovas prie vairo buvo virš 10 metų, Brežnevas 15 ir daugiau metų, o Karolis Vojtyla popiežium buvo 26 metus. Tai kitas Karolis dar 16 metų mažiausiai turi. Tai tu lygiuojasi į Karolį Vojtylą, ne? Jo, nu aš čia taip va, bendrai pasakiau, bet va pagalvojau, kad jeigu ne šitas podcastas, tai gal ir būčiau toks tylus šaškių stumdytojas. O mes tave ištraukėme, nu, ne mes ištraukėme, jį ištraukė, tu man atrodo pradėjai su 15 min. Tenais. Jo, bet ten taip atsitiktinai, sakyčiau, mane taip išlovė, iškėlė Rimvidas Čekavičius, tai vat, va, galima jam už tai ir padėkoti. Galim padainuoti dainą Rimvidas Čekavičius. Ne, nereikia. Nereikia. Su jūsų balsu... Atsiprašau. Dar kai erdvė, tai erdvė dainavote. Jo, tai žodžiu, labai pozityvus laikas, va dar prie stalo labai daug šventinto vandens gavau. Nu, tikrai, tu žodžiu, prasme... Nu, ta prasme, kaip... Ai. Va, tokiu būdu. Tai galiu... Evaldo sugedimo laipsnis. Aš kažkaip kitai įsivaizdavau. Tai galiu, žodžiu, šitą podcastą labai tokių šviesių minčių pasakyti, tai nesistebėkit, jeigu ką. Tai kaip tik džiaugsimės dėl to. Bet žiūrėkit, balandžio pirmoji. Kada, kas išmetė tą žinią apie Roką Garastą su šviesiu veidu paliekantį viešbutį, kuriame susitiko... Ne, per viešbutis, taip. Nu, iš viešbučio. Iš viešbučio, kuriame susitiko su, ne su bet ko, su Panevėžio vadovais. Čia buvo balandžio pirmosios pokštas? Ne, tai čia buvo kovo 31-ąją. Ai, matai kaip, aš kažkaip galvojau, gal čia, dabar aš pagalvojau, kad gal jūs šiandien jokavote, nu jūs ne, tai. Ne, čia kovo 31-ą dieną buvo paleista. Tai tada ir eikime iš ką prie reikalo esmės. Aš noriu dar pasakyti truputį apie balandžio pirmą, kur aš susimoviau ir apie tą susimovimą tik šiandien sužinojau. Šiandien balandžio 2. Jeigu. Jo, ir sakykim, visas susimovimas buvo ne balandžio 1, bet viskas, kaip čia, į tą temą labai gražiai susiratulios. Praėjusią savaitę pradėjau skambinėti antros lygos klubų vadovams, nu ir surašyta antros lygos preview ten iš 3 dalių, nu, kiekvienais metais būna tas toks pristatymas. Šįryt rašo Vaidotas Kazlauskas, sako, ar nieko nesupainiojai, nes, sako, Justas Česnavičius iš Fortūnos perėjo į šitą į Sūduvą, ne iš Ukmergės.
Ne, ne, sakau, aš Benui Terekui skambinau, tai, nu, bet, nu, kažkur kažkas nesutampa. Kai jis tą man parašė, aš po to galvoju, bet sakė, kad užėmė ne tą vietą, po to dar kažkokie dalykai, jis sako, kad jau trečią sezoną pradeda, ir tik tada suvokiau, kad nesu tuo žmogum kalbėjau, nors viską kalbinau taip, kaip Ukmergės atstovo, iš tikrųjų kalbinau Fortūnos, tai šiandien Audriu pralinksminau savo skambučių, sakau Audriu Jagintavičiui, Fortūnos vadovui, sakau, mes praeitą savaitę bendravom, ar ne? Nu. Bendravom, pasirodo, jo, tai toks... Tai tu tokio efekto būsinai, būdamas net nebeatsiminėjau, su ko bendrauju. Ne, bet kad svarbiausia, aš labai daug atsimenu, ką kalbėta. Nu, aš tiesiog supainiojau balsus ir kai yra telefonas įrašytas, tiesiog net ten pažiūrėjau. Nu, bet tai vat, kaip galima lygioj vietoj sugribauti? Atleidžiam, nieko baisaus. Šiandien Karolis labai atlaidus, jisai po švesto vandens, jis toks šventas žmogus. O, nežinia, ar bus atlaidus... kai kurių komandų vadovai savo treneriams. Mes sužinosim tikriausiai jau per artimiausias kelias savaitės. Balandis jaučiu gali būti tas tiesos metas. Bet pradėkim nuo penktojo turo. Lyga startavo penktasis turas penktadienį. Startavo lyderių rungtynėmis Gargžduose su Banga. Ir lyderiai Telšių Džiugas pratėsė pergalių seriją iki 3. Pratėsė nepraleistų rungtynių seriją iki 5. Marius Paukštė apskritai 450 sausų minučių, aš nežinau, ar jam kas nors, ar jį kas nors užbūrė, ar jį kas nors švestų vandeniu pakrapnojo prieš čempionatą, gal visą Džiugą taip pakrapnojo, bet nu, žiūrėkit, kada baigsit tą Džiugo pasaką? Manau, kad būsimam turė. Ok, tai dabar apie tai pakalbėsim vėliau, bet Gargžduose, nu, galim sakyti, kad pasisekė Džiugui, kad išlindo per visgi tą adatos skilutę. Aš ten labai minimaliai mačiau... santrauką, tik tai čia labai minimaliai mačiau, kas vyko, bet aš išgirdau vieną komentarą, kuris galbūt ir neblogai apibūdina rungtynes, kad jeigu nežinotum, kas laimėjo, tai nesuprastum, kaip Džiugas nepraleido visų pirma dėl tų Gargždų Bangos progų ir sako, nu netgi keltų įtarimą, ar iš tikrųjų čia taip įmanoma klys dabar A lygoje. Čia mes turime minytos du Gargždų Bangos. Ja. Pirmam kelininkui Robertas Vėževičius nepataikė į vartus, nu, bet ten, tarkim, vis tiek smugiavo, nepataikė. O antrą epizodą turim, kur tas kamuolys kažkokiu mistiniu būdu prasilenkė ir su Virpstu, ir su Vartais, taip. Ir su dar vienu Bangos futbolininkui ten, kuris buvo. Nu tai šitas gal net dar labiau epizodas toks. Tai va, tai čia tik iš santraukos, Karoli, ar tu matyti daugiau negu santrauką? Mačiau penktadienį, pašvenčiau futbolui A lygos, tai... Iš tikrųjų, Džiugas sužaidė, nu, blogiausios mano rungtynės su Panevėžiu buvo, tai šitos buvo netokios prastos, bet irgi tos kitos trys, mano nuomonė, geresnės buvo. Ir ką taip pat kreipčiau dėmesį, kad tas pelnytas pirmas Džiugo įvartis, nu, manau, kad dažnas krašto gynėjas lygoje tokių įvarčių nemuštų, o Dejanas Trajkovskis įmušė, nes kažkur turėjo tojo klasę išlyst, gal jis dabar nėra toks greitas, sprokstantis žaidėjas, bet jis įmušė tokį įvartį, kuris ir parodo, kad nu, nebereikalo jis žaidė Niderlanduose. Ir sakyčiau, kad tokių momentų tarp A lygos krašto gynėjo mes daug nepamatysim tokių įvarčių galvą. Tai vat, išlindo vat, vieno žaidėjo klasė, komanda labai gerai gynėsi, aišku, ir su sėkmės pagalba, o Banga tai, nežinau, net ir, manau, ir užjaust nebūtina, nes taip žaidžiant, aš manau, tarpusavio rungtynėse jį iškovos daugiau pergalių ir Džiugui taip nesiseks, bet kita vertus Džiugą vis tiek reikia pagirt už tą mobilizaciją, nes ir Nordanuso nebuvo, žaidė priekį Dominikas Kubilinskas, paliko tikrai gerą įspūdį, žaidė, tai atrodo, ne savo pozicijoje, Belos nebuvo, Rapalavičiaus nebuvo, debiutavo Senegalo gynėjas. Čia, Petrus, aš beje Andriaus Lipskio klausiau dar po rungtynių su Transinvest, sakau, tai ar dar ištrauksite iš kišenės ar iš rankovės švietalų, kurie, nu, naujų futbolininkų, nes tada buvo Nordanusas, taiga pasirodė, man netikėtai, ir taukam netikėtai buvo, mes atsikau, sakė, nu ne, mes kaip jau ir viskas jau, čia turim viską jau. Ir staiga žiūriu Gargžduose vakarį Sanė. Naujokas, šiaip man paliko neblogai. Nu, jisai va tik vienintelį kartą, manau, ir suklydo ten, kai Vėževičius į vartus nepataikė, nes tiesiog
tarpas ten per, per didelis buvo ir tas žaidėjas, kuris asistavo Vežiavičiui, Piliukaitis gal buvo, nu jau labai geroj atsidūrė situacijoje, bet šiaip labai gerai sužaidė, bet vis tiek, kai ten tu žiūri tas rungtynes, nu, matai, kad nu, tiesiog labai daug sekasi Džiugui, bet galbūt yra ir kiti tie dėsniai, fanai atvažiavę, jų buvo labai daug, gal man atrodo, 80 gal skaičiau. Net gausiausias gal skaičius Džiugo fanų išvyka išvažiavusių, tai manau, nu, kad čia 80, ir, niekam gėdos nepadarė. Manau, kad ir, ir fanams reikia duoti labai tokį didelį, didelį sėkmės kreditą, galbūt tie fanai ir nu, taip palaiko komanda jaučias kaip namuose, nors taip gan retai būna žaidžiant išvyko ir gal ir ta sėkmė prisijaukinama šiek tiek yra. Mm. Jo, paminėjai, vardant to. Galvoju dabar, tikrųjų, Džiugas turi nuostolių, bet tuos nuostolius kol kas kompensuoja iš rezervų, pas Bangą nebuvo Beno Šatkaus. Ir taip. Carloso Eduardo nebuvo. Nu, kas irgi šiaip svarbu žaidėjas. Jo, nes Šatkus šiaip... Gimtadienį vakar šventė, ne? Šatkus? Man atrodo. Vakar šventė gimtadienį Rolandas Džiaukštas, o šiandien kiek daug futbolo asmenybių švenčia gimtadienis, bet apie tai vėliau gal... Tu aš pažiūrėsiu. Pažiūrėjau. Šventė, taip. Šventė Šatkus, ne? Tai negi dėl to nežaidė, ne? Matyt, kažkas, kažkas kitko yra. Tai jo, tai Banga... Bangas užžaidė taip, kaip realiai iš jos ir tikėtumės. Aš taip galvoju, čia Džiugas kol kas viršė visus įmanomus lūkesčius ir kovo mėnesį dabar bus vyksta, ne, vyksta geriausių kovo mėnesio trenerių, žaidėjų ir jaunų žaidėjų rinkimai. Tai jau dabar girdisi, aišku, dėl Andriaus Lipskio matyti. Nu, čia labai lengva. Tai čia labai lengva. Andrius Kerla irgi fantastiškai jo, bet tai, tu, bet tai tu supranti, Andrius Lipskis, kur buvo prognozė, kad bus dešimtas, yra pirmas, nu čia jau... Nu, čia kaip bebūtų gaila, nors Andriaus Kerlos kariauna laimėjo prieš čempioną ir vicečempioną, bet, nu, kaip ten bebūtų, nu, jau negali Džiugo nurašyto dėl geriausio žaidėjo. Tai atrodytų pieštusi Marius Paukštė, bet vis tiek, nu... Kai tu žiūri tas visas rungtynes ir nežiūri tik santraukos, nu ten nėra įkelti tie jo prasti ir labai prasti žaidimo epizodai, bet kaip ten bebūtų, nu jie įvarčio nekainavo. Nekainavo. Nekarto. Gargžduose be abejo, ten buvo toks epizodas, kai jis, jie atmetė kamuolį, bet irgi ten jau gynėjas realiai tai nebuvo, kad labai patogus atmetimas vartininkui, tai šiek tiek degino jį ir jis nepataikė. Neišmušė to kamulio, bet ir Gargždų Bangos žaidėjas, kas kal Valdas Palauskas ten buvo ant smaigalyje, irgi to nepasinaudojo tą dovanėlę. Bet, nu, jo, šiaip galvoju, čia, čia toks rimtesnis klausimas, nes, aišku, vienareikšmiai tai pasakyti, kad Marius Paukštė yra geriausias, nes nu, nepraleido. Bet nėra, aš, pavyzdžiui, vat, kai reikia tris atrinkti, nu, be proto sudėtinga yra, ne, iš tikrųjų, kad kurie taip, nu, tikrai įsiskirtų. Man kaip ir norėtų Smatą Vareiką rašyti, bet ar raudona kortelė... Aš tai net jo iš vis netraukčiau, net ir be kortelės, tai yra, nu, vat, iš Džiugo žaidėjų yra... Nu, iš Džiugo, ką, ką įtrauktum. Taip, Paukštė, žinoma, Giedrių Matulevičių, Popesku, nu, čia... tapa, ai, ne, pop, nes jis raudoną gavo, netinka. Bet jis, nu, bet, Popesku, kaž, vaila raudoną. Bet kažką iš Hegel man, nu, tikrai būtų galima sugalvoti. Žaidėjas Popesku, šiaip, jeigu žiūri, tą, gali vėl traukt gynėjus, nes, pavyzdžiui, ir Odeoibo, ir Kinge ten irgi demonstruoja gerą žaidimą, bet visą laiką mes matom tuos žaidėjus, kurie įmuša įvarčius arba asistuoja. Nu, tai va, šitoje vietoje Giedrius Matulevičius labai, nu... Gal stabiliausias, jis, ane? Jo, stabiliausia mėnesį. Nes turėjo. Vieni būna taip žyptelį, ten gali, gali žyptelėti vienose, dviejose rungtynėse, o Giedrius man regės ir įvarčiais, ir asistais, jisai visą kovo mėnesį. Tai va, tai aš manau, kad iš šitų dviejų ir, ir reikėtų rinktis, nes, pavyzdžiui, pas Paulių Glubicką gal ten vienas mačas su trim asistais buvo, nu, o pas Giedrių Matulevičių iš esmės kiekvienam mače buvo tie rezultatyvūs veiksmai ir žaidimas geras. Tai jo, tai va, futbolas LT Substekė yra penkto tūro vinys, tenais aš skaičiavau įvairiausius statistinius dalykus, šiaip gal neįtraukiau Telšių Džiugo nuo 21 metų, Telšiškiai, kai žaidžia lygoje, tas šiaip Džiugas tikriausiai žaidžia, šis, šitas Džiugas įkurtas prieš 10 metų. Vat kaip tik dešimtmetis. Taip, kaip tik jam dešimtmetis. Tai... Praktiškai kartu su Karoliu Tretjaku. 10 metų Lietuvos futbole, no. Futbolo labui. Tai be abejo, čia vienareikšmiai geriausias startas. Atrodytų, kad Panevėžys vienareikšmiai blogiausią startą turėtų turėti A lygoje. Ne, pasirodo, A lygoje debiutinis sezonas 19 metais buvo dar prastesnis. Ir ten pirma pergalė buvo, Panevėžy, nepamenu, ar prieš Palangą, ar prieš Atlantą, ir ten buvo 8 ar 9. 9. Pasižiūrėjai. Turas, jo, tas vėlai buvo. Tai įsivaizduoju, bet aš... Žinai, bet ir antrą sezoną labai prastai pradėjo čia, kai... Geriau negu, negu pirmą vis tiek nebuvo. Taip... Bet labai prastai, ten buvo taip, kad 5-4 pralaimėjimai... Ten mažai pergalių apskritai ten buvo. Ten buvo 4, man atrodo, pralaimėjimai...
Čia du 20 metai, taip, kai taip. Tik šešios komandos po ketvirto turo atleido... Moldovos Kurtijana. Trenerį. Kurtijana ir penktam turė su Riteriai susitiko ir pirmą tašką iškovojo. Žinot, 20 metai pandemija, ten kovo pradžioj pirmas turas, o antras turas birželį. Jo, tai, bet ten Banga, Riteriai ir Panevėžys ten labai mažai pergalių tiesiog iškovojo. Tais nes tos trys komandos, tas trys visą laik nugalėdavo. Tai žiūrėkit, bet dabar aišku, dabartinių Panevėžio sirgalių tokie prisiminimai nei šildo, nei godžia, nes tada tai buvo A lygos debiutantai, nieko dar nelaimėjo, nieko neįrodė. Dabargi čempionai ir po penkių turų čempionai turi du taškus. Ir šiaip sakyčiau, su Kauno rajono Hegelman tokia patyrė beneskaudžiausia nesėkmė ta prasme, kad nusileido iš esmės visais aspektais Kauno rajono komandai. Ir dar jeigu taip pradžioje, aš taip irgi galvojau, žiūrėdamas iki tų pirmų įvarčių, kad tarsi, nu, tu matai tą norą vis tiek, tai jau nebėra to tokio, žinai, kad išeisim meistriškumu, pranoksime, nes esam čempionai, esam geresni a priori ir nu, įveiksim noras ir kačeravo kabinas į kamulį ir visi stengiasi, atrodo, kovoja, praleidi vieną, įmuši pagaliau tą iš 11, nuo 11 metrų žymos tą įvartį, atrodo, na dabar atsiriščiau, nukris. Tik reikia pasakyti, kad tas įvartis absoliučiai atsitiktinis buvo. Taip, bet vis tiek, reikia tokio įvartį. Panevėžė. Jo. Žinai, bet pagaliau, nu, jeigu tau nepavyksta įmušti tų, kuriuos tu, nu, tu esi pasiruošęs įmušti, tai tokia dovanėlė tau irgi reikalinga, nes tarsi turi tave palaiduoti, nuimti tuos, kaip čia, anksčiau sako, beždžionę nuo kupros nuimti. Vat, ir atrodo, dabar jau galėtum pradėti žaisti, atsipalaidavęs, mėgautis, bet bach, įvartis atgal. Ir dar toksai, kur tu matai, kad Marka Beneta nespėja, Goropsovas kažkur irgi pasimetęs, gynyba subirėjusi. Treneris paruošė dvigubą keitimą, 41 minutę berods, net padaro, kaip irgi parodydamas, kad nu, absoliučiai netenkina vaizdas aikštėje. Ir niekas nuo to nepasikeičia realiai. Ir tu matai, kad Hegelman yra tikrai geresnė komanda šiuo metu. Tai vat, ką Panevėžys gali padaryti? Po tokių rungtynių. Turi atrast iš to žaidėjų kiekio optimalų vienuoliktuką. Nes... Gerai, ar Rokas atras? Ai, taip, ne, jau dabar arkliu einate iš karto. Manau, kad po dviejų ar trijų pralaimėjimų iš eilės nebent. Nu, man tai jau trys pralaimėjimai iš eilės yra. Po dar. Dar trijų? Dar, oho. Gerai, dėl to Roko dabar vis tiek. Jeigu taip jau einame iš karto prie reikalo esmės, tai ar kai Donatas Vencevičius pakeitė Giedrių Barevičių, niekas nerašė apie tai, kad jisai buvo susitikime su vadovais ir panašiai. Ar taip, kas čia per žinutė iš viso? Kaip pavyko sužinoti, kokie šaltiniai, ne, tai kokie paukšteliai? Labai keista, kad, nu, taip žinai, tokie susitikimai galėtų būti kažkur ofise, kur ten nieks nemato, bet jeigu tu esi viešbučio restorane, kur ten nu, daug tų pačių futbolininkų po rungtynių nuėjo papietauti ir, nu, taigi, tokie dalykai, tu jų nenuslėpsi, kad čia, čia matė ne vienas, ne du, čia matė dešimtį žmonių šitą susitikimą ir matė, kad, nu, kad Rokas pakankamai pozityvus paliko tą susitikimą. Tai aš galvoju, nu gerai, čia Rokas tai vis ne prie ko, nu jį pakvietė, jisai sudalyvavo, ne, tai, taip. Ne? Bet tada Panevėžio vadovai turėtų irgi būti atsakingai apmastę tokias pasiekmes. Bet, aš nežinau, ar Rokas šiaip lanko Hegelmanų rungtynes ar jis vaikšto į A lygos rungtynes. Bet nebūtų keista, jeigu vaikštų į visų klubų tiesiog. Bet aš tai nežinau, aš kažkaip nu, nesu to niekur nei nuotraukose pamatęs, nei dar kur, kad jis dalyvautų. Tai vien tas, kad jis jau čia atėjo nu, lygiai taip pat kaip Donato Vencevičiaus atveju, jeigu tu važiuoji, aišku, ten truputį kitaip, nes tu jau turi važiuoti iš Irvintas, bet dažniausiai tu šiaip nevažiuoji. Taip, nu, dėl Donato Vencevičiaus, ten ir Tautvės Vencevičiaus buvo sakau, man tai vienintelis atrodė tuo metu paaiškinimas, kad nu, jie šiaip gerose santykiuose su Transekspedicijos savininku logistikos, kuris taip pat yra ir Transinvest įkūrėjas ir savininkas, ir tas buvo apsilankimas A lygos debiutas Širvintose, namų rungtynės ir panašiai. Dėl Roko Garasto apsilankimo Hegelman ir Panevėžio rungtynėse, čia jau šiek tiek kitokia istorija, nes žinom, kad nu, vis tiek, kad ir kaip tu vertintum Gino Letieri, bet toks startas kelia minčių, kad visgi gal komandai reikia pokyčių, gal reikia tokio supurtimo, kuris pažadintų žodėjus. Bet čia įdomiausias klausimas, ką Rokas ir turės atsakinėti, ar su šita sudėtim įmanoma
tuos pokyčius padaryti. Nes pernai Panevėžys iššoko aukščiau bambos, šiemet susilpnėjo, bet vis tiek atrodė, kad... Nu... Ne dešimta komanda. Ne. Nu, aš manau, dabar su tais dviem naujokais, kur atvažiavo, tai nesusilpnėjo. Dabar jau kaip tik yra žaidėjų dar daugiau, kurie gali kažką duoti. Tik tai faktas tas, kad... Nu, laiko trūksta. Kad ir laiko trūksta ir tiesiog. Nu, aš nemanau, kad... Bet jau psichologiniai... Rungtynėse su... Džiugu ir Dainava trenerį galima dėl kažko kaltintų. Ten žaidėjai patys kalti, kad progų neišnaudojo. Tai manau, žaidimas buvo taip sustatytas, progų buvo daugiau, gal su Dainava antrasis kilnys buvo prastesnis, o po to jau taip, rungtynės su Sūduva ir Banga buvo tokios, kur jau galbūt ir varžovų treneriai tinkamas taktikas pasirinko, galbūt ir žaidėjai nelabai tiko, o rungtynėse su Hegelman buvo keturiais gynėjai žaidžiama ir Hegelman tuo labai gerai tranzicijose pasinaudojo, nors tas antras įmuštas įvartis... Nu, bet gražus, nesakyk, ten gražiai, perlimas Antanavičiaus fantastinis. Nu, aš susilaikysiu nuo komentarų, bet... Pritariai treneriui, kuris atliko keitimą? Absoliučiai pritariu ir, nu, aš gal iš pradžių net nepatikėjau tuo, ką pamačiau, bet po to, nu, atsisukau atgal ir, nu, nu, neturiu ką pasakyti iš tikro, tai dabar, kai yra komandoje žaidėjų apie 20, atmetus B komandos futbolininkus, iš tikro yra daug tokios, daug molio su kuo dirbti, bet problema yra ta, kad laukia sunkus varžovai ir jeigu nebus pergalių, tai aš manau, kad tada jau reikėtų ir galvoti apie pokyčius, o dabar, kai treneris sulaukia naujokų, turi molį, dabar jam ir laikas parodyti, suvienyti komandą ir pabandyti pasiekti pergalės. Pežiūrė, Karoli, dabar pagalvojau, sakai, turi naujokų, bet tai kad tie naujokai tik popieriui atrodo kol kas. Pavyzdžiui, Lukas Devega, iš kurio nebejojo, labai daug tikisi ir Bronius, ir kiti Panevėžio vadovai, ir treneriai, jis nežaidžia, jis pasirodė su Dainava trumpam. Lyg ir parodė, kad jisai gali, bet matyt sveikata ir fizinės galimybės neleidžia. Jo, bet aš manau, kad... Nu, čia spėlioju, bet Žolė Kaune, manau, gali paskatinti kai kuriuos grįžti. Kokybė gal kitokia. Bet gerai, toliau. Gynėjas, kuris Malkolmas... Kakutaluva. Kakutaluva, taip. Jis žaidžia irgi jau antras rungtynės iš eilės, bet nu, jis dar nei Keita, nei Širvys, ta prasme. Tu matai, kad jis nekompensuoja. Tų batų, kuriuos paliko tie du žaidėjai, jis dar neužimė. Gal užims laikui bėgant. Bet vargu ar balandis bus tas mėno, kai jie pradės demonstruoti geriausią žaidimą. Taip pat ir Sivertas Gušės. Ne man jie Bosančičius. Nu, dėl Bosančičiaus gal aš šiek tiek tokia man geresnis įspūdis, nes tikrai jis ten viduryje tvarkėsi pakankamai užtikrintai, bet dėl Siverto toks dviejo pasispūdis, kai tu meti polėją pirmo kėlinio pabaigoje į aištą, tu tikėsi, kad jisai aštrins žaidimą, kels pavojų ir nu, bent jau kažkokį turės rimtesnį vaidmenį. Dabar aš ką mačiau, tai žaidimą atgal su kamuoliu, netgi gavus bados ištelės prieigose, jisai nesisuka į vartus, o gražina kamuolį gynėjimas, kurie vėl skersuoja į bados ištelę. Tai nežinau, tai treneris, aišku, po tų rungtynių paaiškino, kad jie nežaidė nuo lapkričio, kad jie treniravosi čia su komanda gal tik savaitę, dvi. Tai pas Norvegą buvo... Kaip man pažįstama iš praėjusių metų šį situaciją. Pas Norvegą tai tik tai penktadienį pirma treniruotė buvo, bet... Pala, penktadienis, o žaidė šeštadienį. Jo, tai ketvirtadienį tik atskrido, o buvo taip, kad man, nu, tas Čadženovičiaus Goropsovo, tas duetas labai nesižiūrė, atrodytų, jie buvo... Vienas kitą, kaip čia pasakyti, užgožė. Ir nuslopina, ir kūrybos pagrindais, nors jie nu, nėra kūrėjai ir kažkaip, nu, atrodo, vienas bando bėgti prieki, kitas ne visada pasaugo, ta atraminė zona lieka tuščia ir dėl to ir nu, tas Goropsovas atrodo taip neefektyviai. Dėl to manau, kad reikėtų gal Bosančičiaus į porą kažkuriam iš jų dviejų, nes tas įmuštas įvartis, nu, tai nieko Panevėžys nesukūrė, išskyrus keletą tokių aštresnių perdavimų. Nors, aišku, ir Hegel man nesukūrė to galutinio smūgio, buvo pora smūgių blokuotų, bet kažkaip žymiai lengviau jų atakos vystysio. Ten Klaudijus Upstas kaip prasiveržė, tai irgi va, dabar tokia, irgi pasižiūri pakartojimą ir galvoja, ar čia nu, žaidėjo meistriškumas nu, triumfavo, ar varžovų gynėjų toks, sakykime,
Atsainumas. Nu, atsainumas, tai gal nepasakysi, bet, nu, at, nežinau, kaip tą gali pasakyti. Koncentracijos stoka gal, ar varžovo neįvertinimas. Gal viskas susideda, bet tikriausiai kiekvienas, kuris buvo šalia Upso, tikėjusi, kad komandos draugas pasaugos. Nes tu tikėsi, kad va, gerai, nu, jis čia dar praėjo mane, bet tenais yra dar vienas ir tas kitas irgi kažko tikisi, bet kadangi niekas to pasaugojimo nepadarė iki galo, gavosi smūgis ir įvartis. Beje, nu, kai Upsas įmušė į Transinvest vartus, ten gal buvo netgi tokia sudėtingesnė situacija, ten jam reikėjo realiai įveikti dviejų varžovų pasipriešinimo, čia jis kaip prostovelius tokius praėjo. Bet man tokia situacija, žinoma, kai tu vieną vertus pavėluoji pusę žingsnio, kitą vertus galvoji, kad na, jeigu ne aš, tai tada kažkas kitas kyštelės tą koją, nieks nekyštelė. Bet tai klausyk, Klaudijus Upstas gerą sezoną žaidžia. Pagal tai, kaip jisai startavo. Ne tik dėl įvarčio, nu... Net jau dabar du įvarčiai. Nu, tai ne man tik atrodo, dėl įvarčių. Tai kai visą kiek man komanda žaidžia nu, tokį tai, sezoną, sakom, yra. Kad Džiugas viršyje šimtų, nu ką čia šimtų, jau gal netgi 110% lūkesčius, tai iš kiek man irgi niekas per daug nesitikėjo. Bet aš va taip pagalvau, kad dabartinėje situacijoje tai tokioms komandoms, kurios turi 14-15 žaidėjų, tai joms yra žymiai paprasčiau. Mhm. Jeigu dar aišku nėra traumų ir didelių diskvalifikacijų, tai jos turi tą pagrindą. Ir yra tikrai lengviau pasirinkti sudėtį ir žaidėjai greičiau pripranta prie vienas kito Panevėžio atveju ir tarkim Šiaulių atveju, Kauno Žalgirio atveju, labai ta sudėtis keičiasi ir kaip matome tas nu, čia, kol kas rezultato neduoda. Bet čia dar sakau, nu, manau, vat, gegužės trečią dieną, kai bus tas sužaistas balandis, jau tada bus tikrai aišku ir galėsim jau daug ką, kaip čia pasakyti, atkreipti dėmesį į tai, kas buvo nepadaryta tarp sezonių ar kovo mėnesį. Žiūrėk, bet dabar turim 5 rungtynės, balandį bus dar 7, ne? Tai bus 12, trečdalis sezono. Taip, tai viskas. O žiūrėk, Karoli, tu kažką klausi. Vis dar dabar galvoji, kad neįsikreipys tas 4-3-3, tai, nu, ką mes prieš sezono visų tinklalaidžių vedėjai spėliojom, kad bus pirmas ketvirtas, ten tik sumaišytos vietos nuo 5 iki 7 ir nuo 8-10. Aš turiu tik tokį vieną klausimą dėl Hegelman. A, jau galvoji, jeigu, kad... Ne, tai jeigu jie turė šansus, aš manau, Antonas Hegelmanas gali įlieti pinigų. Nes dabar Hegelman turi jau dabar nuo Panevėžio 8 taškus, nuo Kauno Žalgirio 6. Aišku, nu, tas atrodo, kad nu, vis tiek nėra daug, bet vis juos tiek, reikia atkovoti. Jo, bet aš manau, kad Hegelman gali sudrumst ramybę. Įliet, jo. Nors, sakau, dar tai pasižiūri, tai irgi polimu, nu, kaip sakoma, čempionu, polimų tikslų nepasieksi, reikia gynybą žiūrėti. Kitam turė bus nesutramdomas polimas prieš nepalaužimą gynybą. O klausykė, Valdai, tu tiki, kad iš to, ką mes visi spėliuojam, kad ten tam pirmam ketvirtą Žalgiris, Kauno Žalgiris, Šiauliai ir Panevėžys, po to 3 komandos ir dar 3. Tu tiki, kad nieks nesusipainios? Aš tikiu, kad bus 4-3-3, bet dabar kažkodėl man atrodo, kad Kauno Žalgiris turi daugiau šansų apsikeisti vietomis su Hegelman. Nes aš kažkaip, nu, aš nematau. Tai reiškia vienas pasikeitimas. Nu, tai, bet blokai išliks tie patys, bet Kauno Žalgiris, arba jiems reikia dar vieno Nerijaus Mačiulio stebuklo, beje, su praėjusiu Nerijau irgi. Pasveikinti. Arba jie kažkokiu dar turėtų ieškoti resursų. Nu, pavyzdžiui, prieisim prie Žalgirių mūšio, bet tos rungtynės, nu, absoliučiai apie nieką, žinai, tokios, kur tu žiūri ir nesupranti, Kauno Žalgirio nesupranti, ką jie turi ir ką jie gali ir Vilniaus Žalgiris spaudė maksimą. Tai va, aš tikiu, kad Hegelman dabar yra ant tokios bangos, kad galėtų lyg ir šluoti sezoną ir tam top ketvirtukę finišuoti, bet tai balandis. Žinai, dabar matas Vareika. Dabar pakalbėjom matą Vareiką. Išeina pakeitimo, šiam 5 minutę ten nieko labai neįsiskiria, bet niekur negadina. Ir šiaip, nuo 60 minutės rungtynės yra absoliučiai irgi tokios beveidės. Jeigu tai 60 minučių buvo... Čia apie Žalgirius jau kalbėjo. Ne, apie Hegelman ir Panevėžys. 4-1, ten pavo Tėvojybo įmušto įvarčio, 4-1. Panevėžys bando grįžti, meta ten jau Džino Letieri ten ir polėjus, stiprina polimą. Gerai, ten Noelis buvo įmušta tą įvartį, bet tu žiūri, tas rungtynės, nu, nėra to pojūčio, kad Panevėžys galėtų, žinai, perlaužti, užsikabinti ir, tarkim, 5-4 padaryti. Jo, nu, ten rungtynės. Tik tai va, standartas vienas buvo.
gal kokia 72 minutę. Nu, gal tada įmuš, 4-3 ir atsiranda. Bet, nu, vat, iš žaidimo tai man ir taip netrodė. Nu, netgi Hegelman galėjo 5 įmušti. Taip, taip. Buvo labai viena gera proga. Bet vis tiek, ir toks atrodo, tas jau rungtynės eina į pabaigą ir Matas Vareika, nu, gerai, ten buvo, aišku, dvikova, kontaktas, gal kažkoks teisėjas, jis matė, nu, aš šiandienas buvo toje situacijoje prieš kai veidų ir gal per 15 metrų, bet jis matė, kas vyksta. Nešvilpia, nefiksuoja teisyklių pažeidimo, jis turi tokią teisę. Tai aš nežinau, ar tikrai tenais, ką ten tikrai pasakė, kokius tikrai žodžius pasirinko Matas Vareika apeliuodamas teisėjų sąžinę, jeigu tai vienas iš jų buvo asilas, tai čia dar gal nu, ne pats blogiausias. Tai aišku, kad su keiksmažodžiais tas buvo pasakyti. Nes Kendišo atvejis šiek tiek kitoks, ten buvo, kaip čia pasakyti, apeliacija, nu, į orientaciją lytinę buvo teisėjai pasakyti, ir teisėjas labai sureagavo. Bet ir Šimėna sureagavo labai principingai. Nu, bet tai, o kodėl turėtų nereaguoti? Nu, galėtų, žinai, pasakyti jaunoliui, kad... Nu, ne, aš tai ne. Visiškai teisėjo vietoje, juolab, kad rezultatas 4-2. Taip, ir ten nu, visiškai link pergalės buvo artėjama. Bet aš galvoju, kad gal taip ir nu, bet kuriam tokiam adekvačiam žaidėjui gerai yra gauti vieną tokią pamoką, kad po to svarbesnėse rungtynėse nu, būtų galima laikyti liežuvių už dantų, net jeigu gal dar labiau skaudės ir dar labiau būtų tokia apmaudi situacija, gal ten nu, iš tikro tada gal bus bauda, bet va žaidėjas tada susilaikytų ir komandos tai ir čia taip negaliu pasakyti, kad tikrai nebuvo baudos, gal ir buvo, bet tai niekiek nekeičia nu, situacijos. Kaip manot, kiek bus? Tris rungtynės. Jau žinai? Nu, tai jeigu Benedičičių 3 davė, tai kodėl Vareika į 3 nebūtų? Nu tai jeigu tiek tai Benedičičių 3 gavo, ne? 8 dienos, 3 rungtynės ir po 1,5 savaitės Vareika jau galės vėl toliau žaisti. Iš Andriaus Kerlos po rungtyninio komentaro supratau, kad neglostys jo ir neguos po rungtynių. Nu, tai čia turėtų, kaip sakant, finansiškai kalt klubas, kad maža nepasirodytų, nes... Nu, bent jau riteriuose, tai tikrai tai visada būdų. Visur taip turbūt jo, yra. Norisi apie Matą Vareiką šnekėti iš geros pusės. Kad, vat, ne, nes kažkaip, gerą sezono pradžią turi. Jo, bet nu, vat, vis tiek tokie dalykai, tai nu, nu, žiūrėk, galbūt, užgožia. Užgožia. Šikna, ir tada jis grįš į tą aikštelę jau su teisingu nusistatymu. Nesinori galvot, kad čia dėl to, kad sulaukė kvietimo į Lietuvos rinktinę, staiga pasijuto, nu, žinai, kad čia jam viskas įmanoma, viskas galima ir teisėjai privalo kiekvieną prisilietimą švilpti, fiksuoti ir atiduoti jam pagarbą. Tikiuosi, kad jis taip negalvoja, jeigu galvoja, tai jam padės persigalvoti. Einam toliau ir einam prie Žalgirio mūšio, gerai? Žalgirio mūšis, centrinė turo dvikova, po kokius 7-8 įvarčius vidutiniškai mes per tą dvikovą matydavome ir permainingas rezultatas, kova, aukštyn, žemyn, pirmyn, atgal. Ir blankiausios realiai rungtynės ne tik turo, bet ir, nu, ir centrinių turo dvikovų, tai tikrai. 100%. Ir jeigu ne ta viena, aš net nežinau, Karolis komentuodamas sakė, kad tenais Igno Plūko klaida, aš galvoju, nesimato, kur Ignas Plūkas buvo, kai prarado kamuolį viduryje, ten, ten Gubičius, kas ten prarado. Neatsimenu aš. Bet žodžiu, kai prarado kamuolį Kauno žalgiriečiai, galbūt jisai jau nebuvo, nenorėjo žinai, grįžti atgal, ten nebuvo šansų gal grįžti atgal, galbūt netaip susiorientavo, nes nu, labai keistas atrodo tas išbėgimas, kai realiai tas perdavimas. Ai, dar variantas, kadangi pats sakė, kad žolė yra tokia danga, kad kamuolys lėtas, jeigu būtų danga slidesnė, šlapesnė, gal tas kamuolys būtų pabėgęs aš toliau. Aš manau, su visa pagarba Livijui Antaliui, jeigu jis ir sustabdytų kamuolį pirmų lietimų, Ignas Plūkas būtų likęs, šalia buvo netoliese du gynėjai, kur yra greitesni ir nu, irgi bėgo tuo metu. Tai čia aišku priklauso, nuo kur Livijui Antalis būtų kamuolį nusimetęs, bet jam tada situacija būtų buvus, mano nuomonė, gerokai sudėtingesnė, jeigu gynėjai prie jo pribėgtų. Gal tada irgi būtų pelnytas įvartis, aš nežinau, bet dabar nu, situacija tiesiog labai lengva buvo. Bet tikriausiai ir vėl susidėjo visi niuansai, be abejo, vėl reikia žiūrėti į dangą Dariaus ir Girėno stadioną, matėme, kai Lietuvos rinktinė žaidė su Gibraltaru, tas dulkių debesys, ir jautėsi, kad žaidėjams nėra komfortiška žaisti, nepaisant to, kad stadionas naujas gražus, bet danga nebuvo labai palanki kombinaciniam žaidimui, tai per Žalgirių mūšį, tai man atrodo, tenais dar turėjo būti prastesnė situacija su danga, nes bent jau kiek aš esu matęs Vilniaus Žalgirį, žaidžiantį ant kilimo, tarkime, Sportimoje, tai tas kamuolio sukimas, trumpi perdavimai pas juos, nu, yra jų žaidimo širdis. Tai Kaune to išvis nebuvo, bet kadangi jie įmušė savo tą
išnaudojo praškai vienintelį savo šansą tokį rimtą. Įmušė įvartį antram kilnytos, kad tiesiog jau atsitraukė atgal, gynėsi, laikėsi ir atsilaikė. Ir nugalėtojai neteisiami, trys taškai jų kišenėje ir su tokiu efektyviu progų išnaudojimu ir taškų rinkimu realiai jie šluosto nosį visiems pagrindiniams savo konkurentams. Kokios mintys jums apie Žalgirio mūšius? Žalgirio tiksliau, Žalgirių. Kokia, dar prieš įvartį turbūt kokias 5 minutės gavau žinutę, sako, nu, bet jau tokių neįdomių rungtynių dar reiktų pagalvoti. Nu ir kažkaip greit krito įvartis, tai tada truputį keičia tą situaciją, bet vien tai, kad Antalis įmušė ir ne pirmą kartą įmušė, tai man vėl labai primena tą situaciją, kai Edgaras Jankauskas dirbo Riterių polėjų treneriu. Ir tada, nu, mes matydavom, kaip atsiprašau, kaip jis pasijungė į treniruotes, kad sakom, nu, dabar būtų gerai, kad Edgaras išeitų ir rungtynėse, ten kokį 15-20 minučių. Tik jeigu jis pradėtų mušti įvarčius, nu, A lygai būtų toks, nu, smūgis, nes, nu, ateina 45 metų žaidėjas ir muša įvarčius. Tai, aišku, Livio Antaliui tolygi 45, bet kai jis dabar muša įvarčius, man irgi tas susidaro toks įspūdis, kaip pernai jau žmogus, nu, apskritai, juk jis jau, aš nežinau, ar jis ten galvojo apie karjeros pabaigą ar negalvojo, bet kai tu į Žalgirį atvyksti iš pležo ir, nu, tu jau nebemastai apie tą savo karjerą, futbolininko karjerą, kur gali uždirbti pinigus ir tu po pusmečio vėl muši įvarčius, nu, tai vat, man keista. Nu, ir aš dabar nenustepčiau, paskaičiavau, pas jį dabar yra 55 karjeros įvarčiai A lygoje, jis yra antras tarp visų Lietuvos čempionatuose žaidusių legionierių. Pirmas yra Rafaelis Ledesma, kuris jau spėjo nebegrįš į tą. Mažai nors jeigu irgi grįžtų, kaip Edgaras Jankauskas ir muštų įvarčius, tai visai būtų galima pagalvot. Livio Antalis, man atrodo, turi šansą pasivyti Ledesmą ir netgi pralenkti šiais metais. Jeigu taip, aišku, 30 rungtynių, 30 turų, ne kiekvienam turė, manau, jisai. O kiek trūksta? 6, kad pasivytų. O 6 įvarčių? Taip, 7, kad pralenktų. Tai žinai, vis tiek, 7 įvarčių tai būtų 10 įvarčių per sezoną. Tai Lietuvoje 10 įvarčių įmušti šiaip nėra kasdienis dalykas. Čia nėra, nu, taip. Bet Vilniaus Žalgirio polėjui, nu. Matai, bent jau kol kas jis tai išnaudoja tas savo progas pakankamai geriau negu bet kurie kiti polėjai Vilniaus Žalgirio. Šiaip vakarą iš tų rungtynių pirmas buvo mano apie Vilniaus Žalgirį įspūdis, kad kai jau Vidijus Verbickas susiėmęs už nugaros išėjo iš aikštės, galvoju, va dabar ir bus pas Čeburina problemos dėl to, kad realiai nėra lietuvio, kuris jį pakeistų į poziciją. Pastatė Martyną Šetkų. Nepasakytum, kad tenais Martynas labai, žinai, žibėjo ar buvo kažkoks labai faktorius. Tiek iš tų visų žaidėjų, manau, ta žaidimo kokybė jo, nu prasčiausia buvo ir tas taip, nu, su kamuoliu turiu galvoje ir tas. Bet nuo Europos pastangų ir kovingumo netimsi. Tik tu arba lieka kompensuoti. Taip. Nu ir aš įsivaizduoju vis tiek, išeini jaunas žaidėjas, nu, ne tada išeini, kai rungtynės nieko nelėmė ir kai tau Mikoliūnas atiduoda raištį, tu išeini svarbiu metu, gražiam stadione, nu, natūralu, kad tu mintise galvoji, kaip nesuklyst, kada tiek daug galvoji, nu, tai tada kažkiek tų klaidelių ir atsiranda. Ne, bet tos klaidelės, žinai, jos nevirto įvarčiais, nevirto kažkokiais labai pavojingais išpoliais. Jo labiau, kad Kauno Žalgiris, man regis, tik tai antro kėlinio pabaigoje jau sugebėjo taip priartėti labiau prie Vilniaus Žalgirio vartų. Ten buvo ir keli tokie bandymai smūgiuoti, buvo ir aštresni perdaimai, bet pasakyti, kad turėjo progą, tai nebent vat, galėtume grįžti prie Grato Sirgėdo ir Bopesų situacijos. Varas, jeigu jau Varas kviečiasi arbitrą pasižiūrėti, tai matyt, Varo kabinete buvo mintis, kad čia dėmesio vertas epizodas ir reikėtų pagalvoti apie 11 metrų baudį. Jo, bet kada kvietė, aš galvoju, nu, aš girdėjau, ką jūs kalbėjot, kad čia, da nežinau, kiek tai procentaliai, kad stato baudinius. Nu, bet tu matai, ką pats savo už kojos kabinas. Nu, tai, ir gal. Taip, bet tai kai tu pagalvoji, kad var kambry sėdi 3 žmonės, 6 papildomos akys, nu kažkaip, nu, tur pats pagalvoji, gal jie pamatė kažką, tai mes ir va taip ir galvom, kad gal buvo kontaktas prieš tą susipainiojimą, kuris gal nežymus pasimatė, bet, nu, ko bet tu daugiau žiūri. Ar jūs nematė to kontakto? Nes man atrodo, kad Bopesų, aišku, visų kūnų rodo, kad jisai neina į kontaktą, bet kadangi pasirgėda koja labai toli atmesta, tai man pasirodė, kad jisai ir užkliūdė.
buvo pesų tą vat, atmestą koją, tada jau sirgėdo kojo susipinė. Šiaip savaime tai nelabai kas susipina tokiais atvejais. Bent jau aš nepasakyčiau, kad tai yra natūralu. Natūraliau yra, kai tave iš nugaros bėgantis žaidėjas savo noru ar nenoru, bet vis tiek kažkiek liūdo ir... Bet vėl tai, ką, ką mes visi matėm, tai nu, čia statyti 11 metrų būtų žymiai daugiau triukšmo negu... Ir šiemet dažniausiai tos situacijos su Vilniaus Žalgiriu tokios, kur, nu, kai atsiminkim tą įvartį, kur, nu, kaip ir nesimato, ar tikrai kirto liniją, bet... Jo. Bet arba Antalio nuošalės su Hegelman buvo, nebuvo ten milimetrai, centimetrai. Bet visais atvejais geriau priimt tokį sprendimą, kuris, nu, kuris labiau matomas. Tu negali 100% pasakyti, bet iš to, ką užvakar, kad neskyrė baudinio Robertas Valikonis, aš manau, kad jis pasielgė drąsiai ir teisingai. Okay. Kauno Žalgiris kokį paliko įspūdį? Kaip komanda išnaudojo per traukėlę dviejų savaičių ir žiūrėkit, nebuvo Armando Kučio, nebuvo Benedičičiaus, jie būtų žaidė už dublerius, su Kėdainių Nevėžiu beje žaidė. Ir... Polėjo iš Norvegijos irgi nebuvo, ir polėjo, kuris būtų pravertęs. Ir iš vis polėjo nebuvo, ir tu matai, kai nėra polėjo, Vilius Armanavičius šiaip galėtų žaisti polime, bet irgi toks jausmas jisai dar nėra optimalioje formoje apie Dangubičių, toks koks buvo Dangubičius pernai įsivažiavęs, tai čia dabar gal tik kokie 25% Dangubičiaus. Ir viskas. Mm. Ir viskas. Anana bando ten dešinėje, bet tie bandymai, nu vis tiek, Žalgirio gynėjai pakankamai kokybiški, kvalifikuoti ir Bopesu, ir Mutaši, jie taip paprastai nepraleidžia, jeigu ir praleidžia, tada vidurio gynėjai išsivalo. Nežinau, nu man Kauno Žalgirį šiuo metu tokia realiai, tai yra, net jeigu Panevėžys yra paskutinėje vietoje, tai man Kauno Žalgiris atrodo kaip silpniausia komanda kol kas. Bet aš taip galvoju, kad nu vis tiek ten tokios buvo situacijos, tai aš tai treneriui neturiu ką ten prikišti rungtynėse su Banga, gynėjai taip suklydo, kur gal dažnose rungtynėse neklysi esant rezultatui 1-0, tada mačas... Čia turbūt mėnesio klaida galima vadinti, ne? Su Šiauliais, kur nu viskas vyko gerai, ta raudono kortelė nereikalinga, nu tai čia ką, nu kam keis trenerį, nu, tai gal nebent jis kaltas dėl to, kad nu, pasirenka tokius žaidėjus tada, arba vat, Benedičičiaus situacija, nu irgi, nu, jis iš esmės ir turėjo būti tas aikštės vidurio generolas jungiantis gynybą su polimu, nu, vat, nesusitvardė, gavo 3 rungtynės. Tad dabar irgi, nu, aš manau, kad ten vartininko klaida, nu, tai ką tu treneriui gali tokioj situacijoj pasakyti, nu, tai nei Kauno Žalgiris gerai žaidė, nei Žalgiris gerai žaidė, rungtynės turėjo baigtis 0-0. Ir viskas, rungtynėse su Šiauliais, tai ten iš vis, manau, taip kaip klostėsi pirmas kėlinys, tai ten, nu, nu, manau, Kauno Žalgiris laimės būtų. Aišku, rungtynės su Transinvestu irgi dvejopos, su Hegelman irgi ten labai skiriasi, bet aš nemanau, kad čia, nu, čia turi žaidėjai, žodžiu, kai kurie padarė taip, kad mes dabar apie Gleną Stolį kalbam, kad jis čia prastai dirba. Nu, tai gal prastai padarė taip, kad to žaidėjus pasirinko. Nors, pavyzdžiui, Igno Plūko atveju, tai gal Mikelionis negalėjo žaisti. O Armando Kučio atveju turbūt tas pelnytas įvartis su Transinvestu sukėlė lūkesčius, o tas polės iš Norvegijos dar gal nėra pasiruošę 100%. Bet tai, žinai, Karoli, tu sakai, va čia galėjo taip pasibaigti, bet jie lygiai taip pat prieš tą Transinvestą nelabai turėjo laimėti. Pagal, jeigu imtumėm visas rungtynes, tai Transinvestas ilgą rungtynių dalį kontroliavo ir ten lygiosios, aš manau, irgi būtų teisingiau. Bet, nu, at vis tiek ten to Kauno Žalgirio žaidėjai, nu, jie daugiau klasės turi, nu, turi jie kažkada kažkuriuose rungtynėse duoti apie save žinoti, ten Dolžnikovo greitis, pavyzdžiui, aišku, ten klaida vartininko buvo, bet nu, vis tiek kažkada žaidėjo tas individualus meistriškumas žaidžiant su antro penkioto komandom, nu, potencialiai antro penkioto. Ką mes galvojom prieš sezoną. Jo, nu, kažkada turi, nu, ant svarstyklių dedant turi nulemt, bet vis tiek, nu, žiūri tą žaidimą, nu, netrodo jis prastas, bent jau man asmeniškai, o kai kurių žaidėjų klaidos būna tiesiog tokios, kurios lemia rezultatą. Nu, pagal žaidėjų lygį, man atrodo, kad prastai Kauno Žalgirį žaidžia. Pernai Rokas Garastas įsilaikė iki gegužės pradžios. Tai va, balandis, kaip ir sakom, šiaip balandis bus tiesos metas ir Panevėžiui, ir Kauno Žalgiriui, ir aš tik tai dabar galvoju, kažkur skaičiau, kad Kauno Žalgiris garantuotai žais Europoje, tai aš visgi nesu toks garantuotas, kad jie žais Europoje šiais metais. Nes... Tai kas čia išdryso? Facebook'e yra futbolo mėgėjų paskirų, kuriuose, kurios
dalinasi savo mintimis. Kurie viską žino. Taip, ir... Ta prasme, nieks nežino, federacijos nežino, nieks nežino. O gal žino, gal mes nežinom. Nebūkim tokie tikri, kad mes viską žinome, nes gali būti... Ne, tai mes ir nežinom. Nebūkim naivus mūsgi ten, žinai, dar šventų vandenių atlaistėmės, nenusišnekėsim jau. Nu gerai, dėl Kauno Žalgirio žodžio taip, aš irgi dar, sakykime, palikime dar tą... Žinai, labai lengva dabar kapoti kirviais ar kardais ar giljotinomis ten švaistytis ir kapoti trenerius vieną po kito, bet Valandis, nu kas dabar, kas iš to, kad dabar pakeisi trenerį? Nu nebent Nerijus Mačiulis yra kažkoks super antžmogis, kuris gali padaryti... Nerijaus Mačiulio atveju ten tiesiog Kauno Žalgiriui, mano nuomone, sekėsi. Ne, nu pagaliau kažkada turi sektis komandą. Taip, tai vat ir sutapo taip, kad sekėsi su kitu treneriu. Galbūt ir su Marijum Stankevičium taip pat bet žinai, Karoli, čia tas pats, kai kalbo, o ten Kęstutis Kemzūra turi daugiau žinių už Kazį Maksvytį. Kam įdomu? Esmė yra, ką tu pasiekė aikštėje, kiek lenteliai taškų turi, o visa kita ten sekės, nesisekė, sėkmė reikia užsitarnauti. Gal ir sekės dėl to, kad turėjo geresnį prieimą prie žaidėjų, gal geresni santykiai, nu tada ir ateina. Taip, bet iš to laiko ten tiesiog per mažai rungtynių buvo, kad taip galima būtų nuspręsti. Nes... Na, bet kuriuo atveju vis tiek yra žaidėjo atsakomybė, jeigu žaidėjai po dviejų trenerių pokyčio pagaliau supranta, kad atėjo metas žaisti, kažkaip atsipalaiduoja, demonstruoja savo geriausias savybės, nu tai ir yra tas, ir rezultatas geras. Dabar, ko reikia Kauno Žalgiriui, tai matyti irgi įvarčius, kaip sakė Grinas Tolis, kad reikia geresnio užbaigimo paskutinėme aikštės trečdalį. Bet čia tas pats, visi tą patį pasakys, kuriems nu, tai nesisekė įmušti, žinai. Tai bet, nu gerai, tai čia toks pasakymas, jis labai protingas yra ir visiems tinka, bet imkim dabar rungtynės su Vilniaus Žalgiriu, tai kur ten buvot, kur ten reikėjo ką užbaigti? Nu, nieko komanda nesukūrė per 90 minučių, reikia užbaigti. Tai tu visų pirma turi susikurti, kad užbaigtų. Matai, jeigu Noslinas tampa jau pagrindiniu polėjų, tai parodo, kad nu, problema yra. Yra tai problemas polime. Anksčiau irgi kartais taip darydavo, ar netgi kartais rezultatą duodavo. Mm. Vat, nu, būtent tai. Pastumtas į priekį. Jis net buvo ir starto sudėty polėjų žaidęs. Bent porą kartų tai tikrai atsimenu. Gerai, einam tada toliau ir Šiauliuose... įvyko Donato Vencevičiaus debiutas, arba kaip čia, sugrįžimas po, jisai 17 metais dirbo su Jonava. Dainavai, ir po to Dainava dar. Paskutinė, bet pirmoji lygo su Dainava, tai jam neteko A lygoje. Tai, jo, su Jonava, tai su Jonavos tas istorijos tarpsnis įdomus tuo, kad tiek Vencevičius, tiek Čiapas buvo vienos komandos trenerių štabo nariai. Vencevičius buvo vyr treneris, Mindaugas Čiapas jo asistentas. Rūpkyčio mėnesį, man regis, po 18 rungtynių, tada Vencevičius buvo patrauktas iš Jonavos vyr trenerio posto ir Mindaugas Čiapas. Kaip Nerijus Mačiulis sukūrė istoriją. A ne? Tada... Tai tais metais Jonava liko ketvirta, o ne žaidė Europoje, nes Stumbras laimėjo prie Žalgirį taurės finalį. Tai va, nu, bet čia kaip bebūtų vis tiek rungtynės, kurias 1-0 laimėjo Transinvest ir man susidarė įspūdis, ten, aišku, Vencevičius atliko tam tikrų pakeitimų sudėtyje, nebebuvo tiek daug legionierių nuo pirmų minučių, labiau statė į pozicijas lietuvius, o legionierius leido jau paskui nuo Soliuko ir šiaip gavosi visai neblogas efektas, kai įmetė tos šviežesnius ir Japonus ir Kobachidze, bet iš tiesų tai Transinvest žaidė realiai taip, kaip turėtų žaisti iš pirmos lygos atėjusi komanda, nuo gynybos, visas akcentas gynybinis ir kontratakos. Ir tą vieną galima sakyti, kad irgi atsitiktinis įvartis, tenas tas kamuolys taip palankėja Čoko Devensui, jisai sėkmingai tą progą pasinaudojo, realiai kažko daugiau pasakyti negalima, nebent tai, kad, nu, puikiai atsigynė Transinvest. Ir Muskinas gerai sužaidė. Šį kartą, ne tai, kad gerai, bet be klaidų. Žinai, sužaidė. Dar aš išskirčiau Orlandą, Jušką šiaip. Nu, velnės, norisi, kad jam pasisektų, žinai, kad jis kabintųsi, bet tai buvo, Šiauliuose buvo rungtynės, kur tu matai, kad nu, jisai gali žaisti A lygoje ar gali būti gynybinis tos vidurio gynėjų tandemo, ten trio lyderis. Tai vat, man patiko bent jau tai, kad Transinvest nesubirėjo, nepasidavė, ten, žinai, nepadarė tos įprastos paskutinės minutės klaidos, ką jau buvom pradėję matyti, nebuvo to tokių spragų gynyboje žiojėjančių. Kita vertus, čia gal ir Šiaulių problema, kad Šiauliai patys, turėdami daugybę nuostolių žaidėjų, to kūrybinio plano žaidėjų nuostolių, irgi tokių kažkokių ypatingų progų nesusikūrė. Tai va, čia kaip Kauno Žalgiris, žinai, gali sakyti, kad reikėtų daugiau tikslumo atliekant paskutinį perdavimą ar paskutinį smūgį. Taip ir Šiauliams tas pats tiktų, bet Mindaugas Čiapas šito kozerio nenaudojo. Tiesiog... Nu, bet tai, kad ten nelabai ir buvo iš kur, aš dabar bandau atsiminti, kad ten...
Bet tu pats sakai, žinai, jeigu, tau, jeigu 10 žmonių yra tavo aikštės pusėje, nu, 9, labai, o 9 iš jų būtų aikštelėje, tai ką tu tenais padarysi, ypač kai jau atsilieki 0-1 ir jeigu su Kauno Žalgiriu... Žinai, dar galėdavo koks Eligijus Jankauskas savo individualiu meistriškumu pramušt, bet kai tu neturi tokio žaidėjo, pasirodo, kad kito tokio... Ne taip paprasta. Jo, nu, Gabrielius Micevičius šiaip būdavo, žybdėldavo jau šį sezoną, bet irgi buvo visiškai nuslapintas. Manto Kuklio, vat irgi, kai pagalvoju, dar reikia, jeigu negali iš kraštų praeiti, bent žaidėjo, kuris atliktų tokį perdavimą į priekį, ar tenais perdavimą prieš lemiamą perdavimą padarytų. Nes Domantas Šimkus, nu, jie ten viskas tvarkoja, reguliuoja tą atramą viduryje žaidimą, nu, bet jisai nepadaro tų perdavimų į priekį, kurių reikėtų. Tai va, tai Šiauliai su to visų potencialų. Mes dabar skaičiavom, kiek turi traumų, traumuotų žaidėjų? Septyni žaidėjai. Ir kurie būtų realiai pagrindinės. Nu ir penki iš jų, tai ten nu pavardink, nes... kertiniai. Bliam, tikia, nu gerai. Nu Kazlauskas. Kuklys, Šešplaukis, Kazlauskas, Jankauskas, Gašpuitis, Dapkus. Tai jo, Dapkus, aišku, su Gašpuičiu gynėjai, bet žiūrėk, Kazlauskas, Jankauskas, jau du tokie krašto žaidėjai, kurie iš abiejų kraštų galėtų žaisti. Ne, nu tai tą patį Šešplaukį, tu įmesk vis tiek kažkur... Gal Petravičius tenais nelabai kažkokių stebuklų buvo sukūręs per... O jis diskvalifikuotas yra, ar jau ne? Ne. Nu, jie bet... vieną mačą. Nu, taip, taip, taip. Tai va, tai toks irgi Šiaulių, žinai, būtų išplėšę lygiasias, vienas vienas, irgi nesidžiaugtų, bet bent jau būtų pratęsę savo tą nepralaimėtų rungtynių seriją. Aišku, laiko klausimas, kada Šiauliai turės didžiąją dalį tų po traumų grįžusių žaidėjų dabar, tiesiog reikia taip gal... bandyti tą balandį pragmatiškai išgyvent, žais gal ne taip gražiai, bet pasiekti rezultatą, kaip ir anksčiau žaidžiant su tom stipresniem komandom, praėjusiais metais irgi ten, ypač Šiauliuose, kai buvo pagautas Kauno Žalgiris, Vilniaus Žalgiris, ten irgi taip daugiau buvo skirta laiko gynybai, įmuši įvartį, atsigini ir po to jau tas niekam nėra įdomu, tai tiek irgi ten nėra ko ten Šiaulių fanams pilt kitiems pelenų ant galvos. Mačiau, kad kai kurie jau Mindaugą atleidinėjo. Nu, tai ten, žinai, ja, bet čia pagal tuos atleidinėjimus, tai atrodo, kad nu, tai ne tai, kad nedaugus. Ir viskas laisvas ir jau nepapateisni tai vilčių. Virktinius užblokuotum atsirastų dar čia tokia kaip, nu, kaip, virusas, čia, kaip hidra, nupjauni vieną galvą, atsiranda dar trys kokios, tai nors kad ir ten kaip viskas būtų. Jo, bet, nu, žodžiu, aš manau, kad reikia dabar pragmatiškai įveikti tą balandžio mėnesį, nes nu, vis tiek tie žaidėjai grįš ir bužymiai geriau. Tik dabar va toks sunkus laikas, kurio galbūt nebuvo ankstesniais metais, kai Šiauliai kartais neturi, nu, ne kartais, iš esmės mes ir šnekėdavom, kad mažai pa Šiaulius būdavo iškritus iš rikiuotės žaidėjų. O dabar va viskas taip į vieną... Bet taip susidėliojo pernai. Iš viskas į vieną krūvą, ir, bet čia labai gera situacija Mindaugui Čiapui, trenerių štabui. Tobulėt. Nu, mokytis iš tokių situacijų, nes... Mindaugas mielai tokios situacijos išvengtų, jeigu nu, galėtų nu, gal, pasirinkti. Nu, aš manau, kad tai bet kam į naudą išėjo. Ir pavyzdžiui, Rokui Garastui, kai Žalgirį dirbo, tenai irgi buvo traumų, buvo komanda labai prastoj situacijoje, bet 22 metais jis išlaviravo ir manau, dėl to ir yra toks paklausus mūsų trenerių rinkoje. Šiaip jo, jeigu tu sakai, kad Šiauliams reikia pragmatiškai žaisti, tai Transinvest apskritai, man reikia, su Donatu Vencevičium bus pragmatiška tokia iki kaulo smegenų komanda ir... O ką tu daugiau gali pasiūlyti? Taip, aš kažkaip, žinai, po to tokių triumfo sezonų pirmoje lygoje, laimėtos LFF taurės per pasirinkimą irgi, va, Žalgirį nunešė, žinai, atrodė, kad komanda, kuri čia gali tą lygą įsiveržti viesulų, tornado ir nušluoti, nu, ne čempion titulą, bet vis tiek jau ten dėl ketvirtuko, dėl Europos kabintis. Bet taip, nu, grįžkime į realybę, nu, tai nėra tie žaidėjai, su kuriais tu gali žaisti dėl medalių ar tenais dėl titulo. Tu gali kabintis dantimis, nagais, ragais, bet jeigu jie būtų tokie geri, primeni ten Stočkūnas, Levšinas, Šveikauskas, nu, tai jie ir žaistų top 4 komandos, žinai, ta ketvirtukė. Tai dabar jiems yra šansas ir aš tik, žinai, noris tikėti, kad su Vencevičium, jisai pragmatiškai žiūrėdamas į šį reikalą, padarys taip, kad ir jie taptų pragmatiškais realistais ir žinotų, kad, žinai, svarbiausia neprasileisti, kaip sako Lipskis, svarbiausia neprasileisti ir įmušti. Ir viskas. Ir tada tu... Kaip... Futbolas yra paprastas jo. Žaidimas. Tai va. Ir judam toliau, paskutinis penktojo turo mačas, ne chronologiškai, bet mūsų pokalbėje, tai yra Pietų Lietuvos komandų
pasidaužimas. Marijampolėje Sūduva Dainava, abi dvi namų komandos realiai, nes ir Dainava žaidžia Marijampolėje sezono pradžioje, ir Marijampolėje Sūduva žaidžia pas save. Kažkam užkliuvo, kad lauke buvo plus 24, o Vitali, taip, tai, o mačas vyko Maniežė, tai Vitali, Maniežė buvo gerokai vėsiau negu lauke. Jo, ir šitą Vitali išprognozuok prieš 3 savaites, kad visi žinotų ir visi būtų, koks nu, vat, jau, žinai, jau būtų jau vėja paruošta, ten tvarkaraštis taip padėliotas. Tai nu gerai, bet šiaip faina buvo, žinai, kas, aš iš savo pozicijos kaip komentatorius pasakysiu, jeigu stebite rungtynes, tai jūs matote, kamera filmuoja iš aukščiau, komentatorius sėdi realiai arčiau svečių techninės zonos, bet per vidurį daugiau mažiau ir netoliai aikštės. Tai aš komentavau iš tokios pozicijos gal kokį 3. ar 4. Kartą, bet pirmą kartą buvau tokiam emociniam epicentre, kad man už nugaros sėdė Lietuvos Dainavos vadovai, ten buvo Žydrūnas Lukošiūnas, nu, su savo irgi ten palaikymas Sūduvo, Dainavos, Robertas Šmitas, asistentas, ketvirtas teisėjas prie staliuko irgi visai šalia režisieriaus ir Dainavos techninė zona, kuris Sergejus Kuznecovas ir jo asistentai irgi tokie labai emocingi. Na ir vis tiek buvo kečiausias, tai Roko Rasimavičiaus ir Roberto Šmito apsikeitimas nuomonėmis dėl apsaugų. Situacija tokia, kad 5-3 minutė Dmitro Mandričenko gauna antrą geltoną kortelę, pašalinamas iš aikštės, nu ir ruošia keitimą, aišku, reikia keitimus atlikti. Keitimai įžengė į aikštę kažkur 62 minutę ir Rokas Rasimavičius jau buvo prie soliuko, prie stalelio 55. Aš 7 minutės negaliu taip, įžengti. Taip, ir iš pradžių ruošė keitimą, Rokas stabdom, Robertas klausė, kas nutiko. Ne, bus 2 keitimas, nes dar mes į kovą ir Arno Lukbogį. Ir tada jau kai ateina būdu, Robertas sako, tai o kur apsaugos? Rokas sako, va apsaugos tokios pat. Kišenėlės ant gėtrų, ten viršuje, tai apač, žemiau šiek tiek kelio, paskui pasižiūrėjau ir prasidėjo. Su tokiam stagom tu nežaisi. Rokas sako, tai visada žaidžiau, o dabar kažkodėl nežaisiu. Sako, ne, čia ne apsaugos, sako, susiras normalias apsaugas, tada žaisi. Ir aš vienu momentu nutilau, galvoju, vat įdomu, ar girdi žiūrovai transliacijos, kas vyksta, ar ne. Paskui paklausiau, pasirodo, girdi visai neblogai. Tai va, tai netgi kokiam porai minučių praradau koncentraciją, nes buvo toks įdomus tenais veiksmas, teatras. Ir Lukošiūnas irgi už, sako, Rokai, sako, eik, sako, susirastas apsaugas. Šitas nes... gerai girdėjosi. Taip. Tenais. Ir, nu, aš nemačiau šito, aš tik santrauką mačiau šitų rungtynių. Tai argumentas, kad kiti leido, o čia neleidžia, yra labai silpnas, nes apsaugos turi būti. Nu, jis teoriškai jas turi, bet sakau, tos apsaugos matyt, nu, yra, nežinau, kūdikiams gal ant tų kojyčių uždėti. Ir aš paskui tik tai galiu pagirti Robertą Šmitės ir po Roko Rasimavičius visiems labai, labai atkakliai ir profesionaliai tikrino apsaugas, liepė jas parodyti. Tai čia labai džiugu, ir žinai, kas čia yra gerai. Tai, kad tu išsireikalauji, po to nebus betvarkės. Kai aš dabar neatsimenu, kas teisėjavo, bet buvo Richardas Beniušis žaidė Šile, man atrodo, ir gal 8:05 ar kažkurią minutę pamatė, kad nevienodos spalvos šortai ir apatinės kalna, nu kažkas tokio, reiktų susirasti, neatsimeni tu tuo atveju. Ir 8:07 minutė už tai parodė 2 geltoną kortelę ir žaidėją pašalino iš aikštės. O tai kur tu buvai 8:00? Štai susirasiu. Ten, žinai, aišku, kas man dar labai patiko vis tiek, tai ir pačioje aikštėje buvo labai kovinga atmosfera ir pakankamai, taip sakyčiau, nebuvo grubumo, bet buvo labai sportiniais argumentais pagrįsta kova. Niekas ten vienas kito negailėjo. Abiejų komandų treneriai buvo emocingi ir labai gyvai reagavo į rungtynes. Tai tiesą sakant, Dovydas Laslauskas jisai visada taip elgiasi. Sergejus Kuznecovas kartais būna ramesnis, bet šį kartą nuo pirmų minučių jis irgi ėjo į kovą už savo futbolininkus. Pirmas gavo geltoną kortelę. Kai turėjo pastabų Robertui Šmitui, kaip Dovydas Laslauskas gavo paskutinis iš trenerių geltoną kortelę, bet kai paklausė po rungtynių, tai o kas nutiko, nes jis tuo metu sėdėjo ant solelio. Nu, tai sakė, kad berods tenais ar Olukbogis, kai parkrito savo patos aikštelėje, susėmęs už veido, tai jam pasirodė, kad ten nieko nebuvo ir jisai nusisukdamas necenzūriškai išreiškė tą savo nuomonę. Tai sako, nei ten, ir kai atbėgo Orisas Abramavičius pas jį su geltoną kortelę klausė, ar tu girdėjai, ką aš sakiau?
sakė, nesvarbu, ne tame esmė, bet už emociją vis tiek. Tai čia labai svarbu. Nu, Robertas Šmitas girdėjo greičiausiai, ką sakė. Bet tos rungtynės labai buvo geros, man patiko ten. Ta prasme, galbūt, žinai, ko labiausiai trūko, tai tiesiog įvarčių, kad būtų dar... Nes pasūdova buvo labai daug progūrtas. Va čia, kad Dovydas Lastauskas būtų pasakęs, rezultatas. Kad nu, neišnaudojam. Va čia yra logiška. Tai jis pasakė ir... Sakė, ne, taip, neišnaudojam, kad... Nes ten buvo tokios progos, aišku, žinai, kur tu smūgioji vartus. Nebuvo taip, kad išeini vien prieš vartininką. Ne, tai ten, nu, nebent Artiomo Fedorovo buvo tie keli tokie išėjimai. Bet tu smūgioji iš gan dėkingų situacijų, iš dėkingų padėčių ir tiesiog nepataikė į vartus ir prasilenkė kamuolys tenai su Virpstu, su Skersiniu ir belieka tik pagirti Airidą Mickevičių ir Dainavos gynybą, nes ketvirtos rungtynėse iš eilės Dainava nepraleidžia įvarčio. Tai paskaičiavau dabar, jeigu Džiugas turi 450 minučių sausą seriją, tai Dainava praleido 27 minutę sezone nuo Ovidijaus Verbicko ir dabar turi kokius 423 minutės sausas. Tai va, dvi sausiausios komandos. O šiaip Dainava atlieka vėl, man regis, tris keitimus. Operatentas manevro laisvė suvaržyta, žaidžia dešimtyje nuo 53 minutės ir vis tiek sugeba atsilaikyti, vis tiek sugeba išeiti į kontratakas, kad ir nelabai tenais aštrės, bet išeiti, išsiveža tris taškus iš Marijampolės, nu, tiesiog, sakyčiau, nu, 100% išpildytas trenerio žaidimo planas, kurio jis man taip ir nepasakė. Sakė, mes turėjom planą, bet aš jums nesakysiu, koks jis yra. Tai va, tai gal Sergijus... Alitui nebent pasakys gal parodys, po rungtynį. O dėl Marijampolės Sūduvos, tai jeigu prieš po trijų turų Sūduva turėjo 5 taškus ir realiai, šiaip realiai galėjo būti pirma komanda, pirmauti lygoje. Pirmauti lygoje bent jau po 4 turų jiems tai reikėjo įveikti Telšiuose Džiugą. To nepavyko padaryti ir šiaip, vat, kiek kalbėjau, sakė, ne taip apmaudu dėl pralaimėjimo Telšiuose, nes sako, mes Telšiuose nieko nesusikūrėme. Kiek yra labai apmaudu dėl pralaimėjimo Dainavai, kai tu turi kokias 5 rimtas progas ir tiesiog vat, nepataikai. Jo, vat, nesutapo jo šortų ir po jais dėvėtų tamprių spalva. Fantastika. Tai aštuom šeštą minutę. O kas teisėjo tada? Nesvarbu. Šiaip tai... Ar pasakyt? Nu tai... Rolandas Ačgauskas. Ai, nu tai čia... Kas? Nu, žinomas arbitras. Žinomas arbitras. Nu, kai kur ten vienam video labai gerai atsimenu. Nu, okay. Ten viską gerai. Darom skambutį, nes mes jau truputį vėluojamės. Bet skambutis bus dabar ne apie A lygą, o skambutis bus apie pirmą lygą. Mes turime galimybę pasišnekėti su Kėdainių Nevėžio vadovu. Sauliumi Skibiniausku. O čia iš rubrikos pirmą lygą, žygiuojame per pirmą lygą ir domimės pirmos lygos galimais favoritais. Ne, užtemk labai pokalbį. Nu, o mes rinkome pirmos lygos nugalėtojus jau. Taip, klausome. Gerą dieną. Labą. Sauliau, čia Aurimo Budraičio telefonas jums skambina, o Evaldo Galumbausko balsu. Taip, malonu. Abipusiai malonu. Norim pakalbėti apie Kėdainių Nevėžį ir startą pirmoje lygoje šį sezoną. Dabar tik klausinėjau kolegų, ar mes nebuvom kartais Nevėžio kur nors įtraukę į top 3 ar favoritus laimėti pirmą lygą, bet žinokit, nustepsit, bet nebuvom greičiausiai jūsų įtraukę. O visgi po 4 turų su 9 taškais esate top ketvertukė, vadinkim. Čia dar, sakykim, kad gal nieko čia per daug nieko nereiškia, bet startas neblogas. Tai, Sauliu, pradėkime nuo pat pradžių. Tai po 2 bronzinių pasirodymų pernai ir užpernai, ar šiemet Nevėžis nusiteikęs šauti, žengti į viršų aukštyn? Tai visų pirma, žinot, gal taip nieko mes labai skambiai ir prieš sezoną kaip sakant, labai neskambėjom, labai nesigyrėm, kadangi iš tikrųjų komandoje nemažai permainų įvyko. Pernai, reiškia, metų gale pasibaigė Darijos Gvildžio kontraktas trenerio, tai vat po 3 metų darbo išėjo žmogus dirbti kitą klubą. Tai žinot, naujas treneris, nemažai naujų žaidėjų, taip kad truputėlį reikėjo, kad susigulėtų visą tai, pažiūrėt, ką mes susikomplektuosim. Ir, žinot, ir pradėjom, nu, tai, o futbolas toks dalykas, ypač šiais laikais, labai konkurencingas, čia kažką tai garsiai žarstyti pažadais nelabai norisi, reikia įsivertinti pradžiai, bent pirmą sezono dalį, taip kad
labai nesigirdėm ir pradėjom, o rezultatai dabar dar tik sezono pradžia, žinot, irgi dar šiek tiek gaila pirmas rungtynės paleidom, kaip sakant, Gargždai B, Banga B tiksliau, tai truputėlį apmaudu, nebuvom truputėlį iki galo transferai nebuvo atėję, truputėlį traumuotų turėjom. O šiaip matysim, pasiruošę, žaidžiam, treniruojamės, toliau matysim, kaip čia viskas klosės. Mhm. Paminėjote komplektaciją, aš čia taip prieš laidą pasižiūrėjau komandos sudėtį. Ar man tik pasirodė, ar visgi kokie 5 futbolininkai iš Japonijos pas jūs yra sudėtyje? Ar dar iš Korėjos yra futbolininkas? Nu, tokia, esate japoniška, korėjietiška komanda. Žinot, iš tikrųjų, tokiem vat, Kėdainiai ir kiti tokie, sakykim, pavadinkim, nedideliai miestai, kurie neturi savo universitetų, savo kažkokių studentų, tai mes visą laiką priversti ir daugiau kartais dairytis į legionierius, kadangi normalus dalykas baigėsi 12 klasių ir nemažai tokių žaidėjų, kur mūsų akademijai būna, išvažiuoja į Vilnių, išvažiuoja į Kauno studijuoti, dar kitur. Kiti kažkur tai dir pradė, dar kažką tai panašaus, tai žinot, ir tokių kaip atvažiuojančių pas mus nėra, kaip gali kauniečiai, vilniečiai, kaip sakant, dideli miestai, kur pas juos atvažiuoja tiesiog futbolininkai, tokie, sakykime, vieni geriau paruošti, kiti blogiau, nes pas mus visą laiką toks nutekėjimas yra, tai va toj vietoj turim smarkiai dirbti su legionieriais, kurie, sakykime, tenkintų kažkokius minimalius reikalavimus, bent jau, žinot. Mhm. Tai porą metų turėjom Japonų, tikrai nenusivylėm, yra labai netgi taip savotiškai, sakykime, labai futbolo prasme net nustebino ir lojalus, ir darbingi, ir kovotojai, ir netrūksta netgi ir meistriškumo, ir technikos, arsenalas ir fiziškai jie visą laiką tokie būna pasiruošę, taip kad tikrai kažkada imdavom brazilus, kažkada tai dar kitokius. Ukrainiečius imdavote daugiau. O dabar, žinot, žiūrim, kad jie visai neblogai pasiteisina ir tai japonai, tai čia normalus dalykas, jeigu pasiteisina, tai ir pasižiūri juos. Mhm. Iš tikrųjų, tai pirmą kartą turim pietų korėjiečių, gan tokio nežemo lygio futbolininką, tai ir ukrainiečių porą turim. Nežinau, žiūrėsim, žinot, kaip aš sakau, išėjo iš tikrųjų sudarius Gvildžio treniravimo pabaiga, pasibaigė dar keletą futbolininkų patyrusių, kur ir sūnus Karolis Gvildys, ir Alinis baigė, tai žinot, tai sakau, nemažai pasikeitimų, ir buvo Bėla, ir Mogilas tokie polimo du ryškų žaidėjai irgi išvyko į kitus klubus, Bėla į Džiugą, Mogilas į Lenkiją, tai tikrai nemažai turėjom naujų tokių priimti žaidėjų, mhm. Tai žinot. Nu ir kol kas bent jau pasiteisina, kaip matome sezoną. Aišku, čia sezono pradžia, 4 turai, tai dar anksti daryti kažkokias išvadas. Bet, Sauliau, žiūrint į pirmos lygos sudėtis, komandas, pavyzdžiui, man reikės Kauno, atsiprašau, ne Kauno, Jonavos Bivanas buvo pareiškęs, kad nu, jų tikslas yra laimėti pirmą lygą ir pagaliau jau žengti tą žingsnį į aukščiausią lygą tiesioginių būdų. O jūs pats? Ir Neptūnas ir Riteriai tą patį. Neptūnas taip pat mums irgi praėjusioje laidoje pareiškė, kad taip, pirma vieta yra jų tikslas. Tai visgi, kaip manote, taip, kas taip, čia dėl tos pirmos taip, vietos? Neptūnas ir Riteriai ir B1, mes jau girdim senai, kad jie tokiais, sakykime, skambiais pareiškimais žarstosi. Mhm. Ta viena vieta tik tai yra. Aišku, dėl jos mes, pavyzdžiui, gal garsiai nekalbam, bet Rūbinį kiekvieną kartą kalbam, kad į kiekvienas rungtynės einam tik tai nugalėti. Žinot, aš iš esmės galvočiau, kad garsiai kalbėti apie pirmos vietos deklaravimą, tai turi kažkokius turėti pamatus. Tai futbole vis tiek, kaip būtų, yra pagrindinis dalykas finansai. Ir jeigu mes turėtume, sakykime, kokį 500 000 biudžetą kaip pavyzdys, kaip pernai Transinvestas kažkur panašiai plius minus, tai tikrai mes garsiai keltume tokius tikslus, kad vat, tiesiog pagal finansus privalom gal pirmą vietą užimti. Šiuo atveju mes neturim kažkokio super biudžeto pirmai lygai, taip kad, žinot, viskas susideda kokį, iš detalių. Kokį turite, kad žinotume, kad įsivaizduotume, kas yra tas, ar kiek skiriasi? Apie porą šimtų planuojam. Tai čia tikrai nedaug. Ne, nu, kad nėra mažai, bet nėra ir daug, nes vis tiek man regis, nu,
A lygoje reikės mažiausiai 350. Ar pasiruošęs sugrįžti tą lygą? Tarp kitko, nu vis tiek. O jeigu taip nutiks, kad grįžtate į lygą, ar būtų iš ko pasisemti? Tai tikrai mes nestabdom progresu, žinokit. Jeigu tik tai būtų galimybė ir grįžtume, nes čia yra sportas, čia yra normalūs procesai, ne kažkokie tai dirbtini. Ir jeigu komanda pribrendo, jeigu užėmė pirmą vietą, tai kaip Net nėra kaip atsitraukti, aš manyčiau, žinot, dabar turim bazę savo, galų galės susitvarkė tikrai neblogą. Turim akademiją, trijų žvaigždučių funkcionuojančią. Na, žinot, atitinkam taip. Pagal licenzijavimą visus, reiškia, atitinkam parametrus. Tai kodėlgi ne? Aišku, pasitemti reikėtų finansuose, kas Lietuvoje yra didžiausias visų klubų, gal tokių vat, mažesnių problemas. Žinom, su panašiais iššūkiais, kas mes susiduria ir Džiugas, ir taip toliau, ir tie visi mažesni tokie klubeliai, kurie Europoje nedalyvauja. Tai toks gyvenimas tektų pasireitot rankovės ir ieškoti finansų, ieškoti papildomai lėšų, kad komanda galėtų atstovauti. Sauliau, iš kitos operos klausimas, kaip manot, kiek ilgai Džiugas išbus turnyrinės lygos viršūnėje? Ar čia galimas variantas, kad matysime kažkokį unikalų istorijoje? Nu, galbūt Anglijos Premier lygoje 15 metų Lesteris, man reikia stokia. Čia yra šimtmečio pergalė. Norėjau tik ką pasakyti, būna visko futbole, žinot. Daug kartų kažkam esu sakęs ir taip, kad futbolas dažniausiai būna pats nelogiškiausias žaidimas ir prognozuoti yra labai sudėtinga. Kartais logikos labai mažai būna futbole, bet taip jau yra. Nežinau, Džiugą noriu pasveikinti su tikrai nuostabiu startu. Nelengva bus jam ten išsilaikyti, žinoma, bet ko ir palinkėčiau. Dėl to Lietuvos futbolas tik žavesnis, ko gero, tik darosi dėl tokių komandų startų ir dėl tokių pasirodymų. Puiku. Tai, Sauliu, ačiū labai už pokalbį. Mes linkime Nevėžiui, kad išliktų šitame mikse favoritų ir norinčių ir galinčių pakovoti dėl teisės žaisti lygoje, nes kodėl? Kėdainiai, netgi Panevėžys dabar, sako, dairosi Kėdainių, sako, ar galbūt būtų variantas pažaisti tenais vieną kitą mačą. Taip, kaip aš ir sakau, bazę turim, tikrai viskas normaliai. Stengsimės, ačiū labai jums. Dėkuoju. Dėkui. Visą. Sėkmės ir jums. Dėkui. Nu va. Pirma lyga, Kėdainių Nevėžis prie Klaipėdos Neptūno ir Kauno Jonavos, atsiprašau, be vienas, kurie aiškiai pasakė, tai Saulius Kibiniauskas sakė, garsiai nekalbam, bet tu tikslas, jeigu viską laimėti, tai laimėti ir pirmą lygą, kitaip ir nebūtų variantų. Žiūrėkit, dar turime dabar prie trupinių. O jūs žinot, kad Bivonas patyrė pralaimėjimą savaitgėlę? Taip, kas įdomiausia, matyt, grįžo po jaunimo rinktinių. Šiaip ir Riteriai, nu, prastokai sužaidė. Bet laimėjo Riteriai. Nu, 9-7 įmušė baudinę, tai laimėjo, bet labai labai jautės, kai daugiau kaip pusė komandos buvo išvažiavusi rinktinės, tai... Man kas krenta, BFA neblogas startas, iš tikrai irgi įveikė dabar Plunkės Babrungą ir neblogą video vėl susuko su Plunkės Babrungos ir galim fanų ultra vienas BFA arenoje palaikė visą komandą. Čia beje, nieko nėra originalaus, mačiau moterų lygoje Transinvest, vienas gerbėjas irgi užvedinėjo visą stadioną, irgi vienas pats ir skandavo, ir plojo, ir šoko. Žodžiu, ne, čia aš ir mačiau, tai jeigu žmogus tą darė ne už pinigus, tai sakyčiau, čia vertas, ne, fano. 5 kart didesnė pagarba, nes čia ir už pinigus kai kurie taip gerai nedarytų. Dar turime mes lygos 6 turą, žinokite, paskui 7, 8, 9 ir iki pat galo ir noriu pasveikinti Karolį, kuris 5-ame turė žiebė 1-0 Dainavos pergalę. Nu, už tai gavo iš Daugio Lastausko kažką gavo, kažkokių pastabų gal prieš tą. Nieks nežino. Nieks nežino, ką gavo, bet gavo iš Daugio Lastausko užuomeną, kad gal visgi... Gaudytis reikia pradėti. Jo. Tai, Dovidai, va, pasirodo Karolis, visgi gaudosi. Aurimas buvo netoli to, kad irgi parodytų savo know-how, bet Telšių Džiugas įmušė antrą įvartį. Bah. Ir iš tavo 1-0 nieko nesigavo. Tai va, po 5 turų 3 taškai pas Aurimą, 3 taškai pas Karolį, mes su Nagru liekam ant dvejetų. O dabar gal greituoju būdu pereikime per 6 turą ir pažiūrėkime, kas, ką ir kaip, gerai? Uh-huh. Naglis ten aš jau... Čia savaitė vienas turas tik bus, ne? Taip, o kitą savaitę jau bus dvigubas turas. Karolis Aurimas. Pradėsime nuo... Kokių rungtynių, Aurimai? Džiugas Gegel, man matau, Naglis. O, centrinė turo dvikova, manau. Realiai tai galėtų būti centrinė turo dvikova, bet kadangi Džiugo stadionas ateities pro gimnazijos nelabai telpa į varinius... Ar bus varas tambi? Ne, nebus. Ne. Nebus varo. Žodžiu, todėl vat, ir teks centrinė turo dvikova vėl stebėti iš darės įgerėjimą. Naglis 0-2, sako. Gegel, manai, laimi 0-2. Kas nestebina, aišku. Toliau, Aurimai, tu sakysi? Aš 0-3 net pasakysiu.
Tai Džiugas laikėsi ir staiga susiluš. Praplyšo. Okay. Karolė? Nu, negalvok. Čia vienas, vienas. Opa, vienas. O žinot ką, aš originalus, 0-0. 0-0, man atrodo, būtų logiškiausia, jeigu Džiugo toliau tęsiasi. Džiaugsmai. Dainava banga. Marijampolės maniežas. Taip pat šeštadienis, tik tai 17 valanda. Naglis 1-1. Naglis teisingai iš čia šaudo. Aš labai tą dainavą nuvertinu, bet jie... Aš nesuprantu, ar jiems kol kas čia sekas, ar... Ar čia trenerio darbas su komanda, žinau, gali būti. Visi šiaip beda pirštų į trenerį, nes jo indėlis į Dainavos žaidimą gali būti labai, labai solidus. Ir yra tikrai. Neįsivaizduoju, sakykit jūs. Aš tai gal, manau, turi sėkmės paukštę pas vienus pereiti ir nuo kitų nusisukti. Nėra paukštės. Paukštė yra Šiauliuose ir Šiuose. 0-1 banga. 0-1 banga pagauna tą. Tai tu nori vėl gražinti tą pernykštį variantą, kai atiminėja komandas tai, vienas iš kitų taip taškus. Taip ir turėtų būti iš tikro. Aš pasižiūrėjau, šiaip banga dažniau atiminėjusi, man regis, iš Dainavos taškus, bet šį kartą, aš manau, bus būtent 1-0 Dainavos pergalė. Gerai, 0-0. 0-0, gerai. Toliau irgi... Tikrai labai, labai sudėtinga. O, keliaujame į sekmadienį ir tenais, kai klausiau Dovido Lastausko po rungtynių, kad ar žino, kad važiuoja į Širvintas, kur lauks nebesužeistas žvėris, bet jau į pergalių kelias tu grįžė žvėris, tai sakė, žino ir yra pasiruošę tam žvėriui, tai Suduva, Transinvest ir Suduva. Naglis 0-1. Suduva laimė, taip? Nu, aš sakysiu 1-2. Suduva laimė, taip? Dalius dar apie pirmą vietą kalba kažką? Aną kartą jau nebekalbėjo nieko. Nu, tai gal tada jau ant lygių jau sužais. Tai 0-0. 0-0, gerai. O aš, kadangi turėsiu komentuoti, tai aš labai norėčiau, kad mano komentaras pagaliau atneštų Transinvestui kažką apčiuopiamo, tuo labiau, kad pas juos namuose. Tai 2-1. Duodu tokį vat, rezultatą. Šiaip tai visiškai prieštarauja, bet kokiai logikai. Toliau, Žalgiris Šiauliai. O čia tai gali... Naglis 1-1. Naglis. Iš tokios fejerijos. Ant LFF stadionas, beje, atviras. Ir nežinom, koks bus oras. Vitalis Bilevičius neparašė, kiek bus laipsnių žemiau ar aukščiau nulio. Bet... Galžai jau bus taip šalta, kad visi pasakys... Ne, tai vėl lyg tai bus nebe šalta. Ar lietus lis. Trečiain, ketvirtain bus šalta. O kodėl ne sportimo tada? Nu, gerai. Tai va, Žalgiris Šiauliai, Naglis 1-1. Ką, Evaldas, tada, tai jau aš pasakysiu jums, jis išviesiai. 2-3. Ką? Čia vienas mano tų spėjimų, kur aš visiškai... Nu gerai, už tokį tai 2 galima duoti. Tai irgi. Neduosit man tų 2. Nu gerai, o jūs ką pasakysit? Tai pusantro duokim taško, kad jeigu... Nereikia. Gerai, tai aš sakau Žalgirio pergalę 2-1. 2-1, gerai. Nu tai aš tada 2-0 Žalgiris, kad nesikartuočiau. Gerai, ir finišas vėl centrinė turo dvikova iš Dariaus ir Girėno. Viešpačiau. Ant to parketo, ant to kilimo. Kauno Žalgiris Panevėžys 2. Blogiausios lygos komandos. Kas Karolį treniruos Panevėžį šitos rungtynėse? Žino. O kas treniruos Kauno Žalgirį, tik dėl klausimų nėra, ne? Nu gerai, kas siūlo Naglis mus iš tos operos Kauno Žalgiris Panevėžys? Spėjau, kad 0-0. Tai pažiūrėsiu. 2-1 Kaunas. 2-1 Kaunas, sako Naglis. Aš žinau, kad sakau 0-0, nes... Okay, čia tinka abiem komandai. Nu, aš gal ir taip sakyčiau, bet nesakysiu. Nu, nes jei bus tokia padvėja, tai ten nu, labai... Nu, nebent tai, kažkas tai suklys. Iš Karolio pasimės. 1-1. 1-1. Gerai, viskas. Sudėliojame taškus ant į. Dar mūsų laukia keli pokalbiai, keli skambučiai. O turim dar porą minučių, ne? Tai žinok, aš dar noriu jums pasakyti, kad gudrus porą sakinių, nes tikrai buvo gerų pasisakymų. Mes kada turim rimantai skambinti? Pirmą? Kaip pasakys? A, įduos žinote, ne? Jo, a, jau galima paskambinti. Tai tada, nu, tai paskui paskaitysiu. Paskui paskaitysiu, niekur nedink šitas dalykas. Lietuvos moterų rinktinė, žinokit, renkasi į... jau susirinko, man atrodo. Net jau pasikeitimas įvyko. Aušinė Bikutė vietoj Monikos Grikšaitės. Oi, tai net nespėjau nieko nespėjau apie tai sužinoti, bet mes paskambinsime dabar Rimantei Jonušaitei. Paskambinsime messengerio pagalbą. Ir skambinsime ne iš Aurimo telefono, o iš mano... Nes tu nedraugauji gal su Rimantė Jonušaitė. Neturiu, man atrodo, šios. Gerai, pabandykime. Gal garsas nebus daug prastesnis. Taigi dažniausiai messengeriu. Ai, tik tiek, kad per šitą kalbam. Taip. Labadiena. Toj, Rimantė, aš bandau, štai, bandau mūsų padaryti, kad girdėtų mūsų ir mūsų žiūrovai. Ar gerai girdisi?
Taip. O, gerai, ir mes irgi gerai girdime. Rimantė, Lietuvos moterų rinktinė susirinko į stovyklą, ir, nes ne į stovyklą, susirinko praktiškai į Europos čempionato atrankos ciklo rungtynes. Startuojate su Sakartvelu, kitos rungtynės su Kipru. Dvejos rungtynės, pirmos penktadienį išvykoje, tai Sakartvelė, ten beje jau teko tikriausiai lankytis pernai, nes čia ta pati rinktinė, kur žaidėti ir tautų lygos rungtynės. Ar laimėta, ko man atrodo? Ar teko laimėti, klausimas Šaurimo? Taip, laimėjom. Tai va, tai puiku. Ir 3-0, sakyčiau. Antras mačas jau antradienį, kitą antradienį Vilniuje LFF stadione su Kipro rinktinė. Tai gal pradžiai nuo to, koks tas susirinkimas, kokia dabar pas jūs dienotvarkė, kada suvažiavo futbolininkės, kur esate ir koks bus tas planas tolimesnis, logistika? Tai susirinkom vakar po pietų. Tai suvažiavom, turėjom pietus, susirinkimą, tada turėjom pirmą tokią įvadinę treniruotę, bet to laiko nėra daug, tai jau pradėjom ir taktiką žiūrėti, gynybą, kaip analizuoti kažkiek ir tas gruzinės, tai nu, to laiko mažai, tai stengiamas tą laiką išnaudoti susirinkimam ir informacijai. Mhm. O šiandien turim porą treniruočių, tai irgi žiūrim, kaip žaisim taktiką, kad tų klausimų mažiau būtų ir tiesiog šiandien ryte išvažiuojam, tai šiandien ta tokia svarbiausia diena. Mhm. Treniruojatės Vilniuje, taip kaip suprantu, LFF stadione? Taip, LFF, taip, taip. Tai gerai, čia sugrįžimas į centrinę mūsų, vadinkime, aišku, dabar dariau ir Gerėno centrinė, bet vis tiek mums įprasta centrinė futbolo arena iš Jonavos bus moterų futbolo rinktinė gražinta į Vilnių ir tikiuosi, kad sulauks ir futbolo mėgėjų dėmesio. Taip, moterim dar kol kas LFF lieg. Nu, bet gal irgi neblogai, ypač žinant, kad pavasaris ir Dariaus ir Gerėno aikštės kokybė, vėjos kokybė gal nėra pati geriausia. Bet, Rimantė, tai pernai buvo tikrai neblogas, gal netgi neblogas, gal netgi geras pasirodymas tame debiutinėme tautų lygos C divizione, antra vieta grupėje, bet praėjo nemažai laiko. Visgi po paskutinių rungtynių visa žiema be bendrų treniruočių, be jokių kontrolinių rungtynių. Tai kokie dabar tikslai, kaip atrodo dabar viskas, ar nuotaikos pakilios? Aš manau, kad aišku, nuotaikos pakilios visada smagu susirinkti, susitikti su visom draugiam ir nu, situacija, tai manau, dabar yra nebloga, nes visos kaip ir jau pasiruošusios turėjo pasiruošimą sezonui, tai visos kaip ir tą formą jau pagavusios, tai nu, manau, tas prideda kažkokio ir nu, pasirašymo varžybom gero tonuso ir, nu, nežinau, nuotaikos geros, laukiam tų varžybų, tikėkimės, kad viskas bus gerai ir pavyks pasiekti pirmą pergalę. Dabar pasižiūrėjau toks retas atvejis, bet regis po ilgos pertraukos bus trys geriausios Lietuvos futbolininkės ir visos rinktinėje. Tai turiu minėti Liuciją Vaitukaitytę, Ugnę Lazauskaitę ir Rimantę Jonušaitę. Ar, Rimantė, ar pati jau jauti, kad esi optimalioje sportinėje formoje? Mačiau, kad yra ir įvarčių jau Šveicarijos aukščiausioje lygoje ir žaidimo laiko daugiau. Na, labai džiugu, kad grįžom visas ir dabar esam Liucija, Ugnė ir aš. Tai čia laukiam labai ilgai šitą. Kritais metais irgi apie tai išnekėjom, kad nu, nebūna tokių stovyklų, kad būtumėm visas kartu. Tai dabar tikrai labai gera, kad aikštelį esam visos. O formos, tai, nu, manau, geras. Dabar mums to sezono klubuose nebedaug liko, tai vis tiek mes tos formos nebuvom gal kažkiek ir praradusios, bet, aišku, man asmeniškai dabar vis tiek kažkiek geriau po tų traumų, tai jaučiuosi jau geriau ir, nežinau, jau tą varžybų gal ritmą kažkokį esu jau pagavusi ir tikiuosi, kad ir rinktiniai pasiseks sužaisti gerai. Kalbant apie klubinį futbolą, tai dar iš Šveicarijos moterų čia matas nesibaigė, bet man atrodo, pačios komanda yra pirmoje vietoje, tai yra dideli šansai iškovo titulą. Taip, mums sezoną dar liko iki gegužės galo, tai dar šešias rungtynės, man atrodo, tai tos rezonų, nu, dabar svarbiausias rungtynės bus Šveicarijoje, tai o reguliariam sezone, tai jo, likom pirmos ir dabar laukia atkrintamosios pusfinalį ir
ir finalas. Tai... O netgi šitai? Įdomi sistema. Oho, tai aš galvoju, ten pas jūs bus gal, žinau, kaip dalyjama į čempionų grupę ir į grupę, kuri kovo dėl išlikimą. Ne, ten kažkaip kas lieka pirmo žaidžia su 8, antra su 7, trečia su 6. Visiškas krepšinės. Mm. Taip, nu atkrintamųjų, taip, tos krepšinio sistema gaunasi, kur... Taip. Nu, įdomu. Tai, likom pirmos, bet tą įrodyti reikia ir atkrintamosius. Taip. Rimantė, kalbant apie itališkąjį tą periodą, jis dar nesibaigia. Čia nuomos pagrindais į Ženevos Servette klubą persikėlė. Ar yra šansų grįžti ir ar yra vis tiek tas vat, noras įsikabinti seriją A ir Italijos čempionate? Na, nežinau. Mano dabar visas dėmesys yra ten Šveicarijoje. Norisi laimėti ir tą lygą ir taurę laimėti. Dar apie kitą sezoną nelabai ir yra minčių. Norisi po to sezoną kažkiek palisėti ir atitrūkti nuo to futbolo ir tada bus matyti. Tikrai negaliu pasakyti apie Italiją. Čia viskas priklauso ir nuo Milano, ką jie nuspręs. Tai aš nežinau, ką jie galvoja. Tai nežinau, čia laikas parodys. Mhm. Ok. Na, tada grįžtam Lietuvos rinktinę. Penktadienis išvyka į Sakartvelą ir pirmos rungtynės. Antros jau žinosim, kas vyksta po pirmų, kas ar visi sveiki gyvi. Bet vis tiek, toks jausmas, kad su Sakartvelo rinktinė galite žaisti ir galite ją įveikti ir galbūt tikriausiai toks ir yra tikslas. Na taip, bet čia žinot, moterų futbolas niekada nežinosi, tai mes teikime sunkių rungtynių ir žinom, kad nebus lengva ir nu, mums Lietuvos rinktiniai kiekvienas varžovas sunkus ir nu, tų lengvų pergalių nėra, tai žinom, kad bus sunki ir sieksim viską, kad tą pergalę pasimti. Dar pabaigai, nemažai buvo kalbų, kai kas netgi apie tai rašė atskirai, apie premijų sistemą ir ar motyvuoja žinojimas, kad už pergalę 20 tūkstančių eurų atiteks rinktiniai, už lygiąsias 10 tūkstančių, ar tie pinigai yra svarbus, ar jie vaidina kažkokį vaidmenį? Nežinau, man asmeniškai tie pinigai nevaidina kažkokio to didelio vaidmens, aš tiesiog žaistu už Lietuvą, laimėti pergalės Lietuvai. Aišku, kažkiek džiugu, bet nežinau, labiausiai norisi tiesiog laimėti už savo šalį. Manau, ir čia daugumai gal taip. Bet kai gerai, kai laimi ir įgyvendini vieną norą, gauni ir premijas, man atrodo, tas ant to labai gerai pastiprina tą bendrą džiaugsmą. Taip, bet nežinau, nu, labiausiai tiesiog galvojam apie tą pergalę, bet jūs pinigus paliekam kažkaip šuonę. Puiku. Svarbiausia laimėti ir... Ir žygiuoti į priekį. Rimantė, ačiū už pokalbį. Linkiu sėkmės, sveikatos ir įvarčių. Labai norėčiau matyti, kaip Liucija, Ugnė ir Rimantė trigalvė atakos, sakėjai hidra, bet trigalvis drakonas sunaikina varžovių gynybinius įtvirtinimus ir atneša pergalės. O ir tikėkimės, taip, ačiū labai. Dėkui, Rimantė, sėkmės. Ačiū visą. Tai va, kaip manote? Kiek taškų surinks per... Nu, aš galvoju, kad Sakartvelė laimės. Čia dėl Kipro, tai aš ne... Nes nelabai žinom, kas tas Kipras per dalykas. Nu, bent jau nepralaimės Sakartvelė. Gal... Bet praeitą kartą, man atrodo, 3-0 tą laimėjo. Na taip, bet aišku, ir Sakartvelo rinktinė, žinai, vieną kartą vieną trankos stiklą gali būti vienokia, kita kitokia. Čia nu, teisingai Rimantė sako, nu dabar kažkas grįžta ten iš kokių motinystės atostogų, ten, nu, togi nežinosi. Samanta Karasiovaitė grįžo iš... Vat nustebino. Iš kiek metų jau net nežinau, jau, bet jinai svarbiausia, šiaip tai grįžo į pirmos lygos... Šiaulių, ar Gintros, ar SSG. SSG, jo, kimna, žodžiu, į pirmos lygos komandą, bet vis tiek vat, sulaukė pakvietimo ir tikriausiai vėl žais ir Lietuvos rinktinėje. Nu, šiaip, man bent jau smagu, kad berods viena iš pajėgiausių sudėčių yra suburta šį kartą Lietuvos moterų rinktinėje. Nu, klausimų nekyla, kad kažko nėra ar kažkas yra. Tai belieka palinkėti, kad visos būtų sveikos ir kad nebūtų traumų, nes šiaip pat liūdniausias dalykas yra su traumomis. Ką mes dar turime? Nu, tai dabar perskaityk tuos, pasakyk, kad gudrus. Gerai, gal prieš tai dar reklamą pasakyk. Reklamą. Po 10 minučių turim trečią skambutį. Tai gerai, tai tada pareklamuosiu. Šarpą. Šarpą pareklamuosiu. Pareklamuojam Šarpą, kol kas neturim jokios pasirašę kalbos Šarpui naujos ypatingos. Nes taip viskas gerai yra. Kad... Taip gerai reklamuojame Šarpą, kad va, tiesiog žiūrime į Šarp dulkių siurblį, žiūrime į oro drėkintuvą su
A, ne, oro valytuvo sudrėkinimo funkcija, pamiršom tekstą. Ir šiaip tiesiog džiaugiamės, kad Šarpas grįžo pas mus ir padeda mums, paremia mus, palaiko mus mūsų nelengvoje kovoje Lietuvos futbolo labui. Vat Karolis jau 10 metų dirba Lietuvos futbolo labui, o Šarpas mumis praktiškai nuo pirmos dienos. Tai nu, ne praktiškai, o nuo pirmos. Nuo pirmos dienos. Paskui šiek tiek padarė pauzelę, pažiūrėjo ir išgyvensime, mes išgyvenome. Nes ir... iš tikrųjų tai buvo, kada futbolas LT buvo sumastytas, tai visų pirma buvo su Šarpu sutarta, kad padės. Tada Sibetas prisijungė, Vadimas prisijungė, nu ir tada jau gali, kaip sakant, kurti epizodus. Dar buvo Darve Co UK. Darve Co UK, tai buvo taip, kad jau kada mes buvom įsibėgėję, patys pasisiūlė. Okay, nu, galėtų ir vėl pasisiūlė, taip čia nepiktume, ne? O pirmasis su Šarpa žintis buvo būtent kažkaip tarp būtinių priemonių parduotuvėje. Buvo aš... Topo centre, man atrodo. Topo centre, tai ten Nerijus Kesminas, aš ir Aurimas Budraitis, mes ten bandėme suprasti, kaip galima dvi valandas, mes per valandas, kada tą pasakėm, pakalbėjom. Pusantros užtruko, man atrodo mažiau. Pusantros. Rodė, kad taip ilgai šnekam, pusantros valandos pasirodė. Nu, bet ten aišku, ten truputį kitaip, ten žmonės vaikšto, žiūri, tai toks... Gerai, tai va, padėkojame Šarpui, o dabar dar truputėlį pasakyk, kad gudrus porą sentencijų. Ir Karolis kaip visada viską žino, todėl jis nieko nesakys. Aurimas... Viskai verklausiai. Nu tai tenka, net kažką ir versti tenka, dėja. Dabar aš turiu rasti teisingą kelią, kad mes muštume įvarčius ir jų nepraleistume. Kas pasakė šią gudrę mintį? Nu, pirma mintis Donatas. Bet nelietuviškai pasakyti. Anglų kalba. Tai čia Stolis? Ne, bet irgi tik to, ne? Teisinga kelia, kad nu, nes dabar sakė, dabar pradėjo mušti įvarčius, bet praleidžiam dar daugiau. Nu tai šitas. Dino Letyje. Dino. Gerai. Svarbiausia, pergalė einam toliau. Oi, tai čia dar ir man reikia pagalvoti. Nu kas visą laiką taip, ai, nu, po pergalės pasakė? Jau žinau. Irgi taip, nelietuviškai. Nes nekeičia tradicijų, svarbiausia pergalė ir einam toliau. Kol tu įmuši daugiau nei praleidi, viskas gerai. Bet visą laiką taip nebus. Reikia šiek tiek ir atsargiau gynyboje žaisti. Nu čia Andrius Skerla. Kaip tu taip supratai? Nu tai, kai jie visada daug praleidžia. Ai, bet daug ir įmuši. O beje, čia pirmas kartas buvo, kai jie pirmi įmušė. Taip, ir sakė Andrius Skerla, kad kai jie taip nutiko, tai netgi atsarginiai žaidėjai nustebo, žiūrėsim, kas dabar bus. Ir sako, kad praleidome patys. Bet nedaug laukia ir išlygino. Ir vėl atsakė. Geras jausmas būti treneriu, geras jausmas laimėti, geras jausmas tiesiog padėti. Nu čia Donatas. Ne. Ne, čia... Aš pasakyčiau, kam padėti, tada tu iškart pasakytum, nes kažkam padėti. Ir kad kažkas jaučia, kad mes darom gerą darbą. Nu tai kas, Andrius Lipskis? Andrius Lipskis, taip. Geras jausmas tiesiog telšiam padėti, kad telšiai jaučia. Nemanau, kad yra sėkmė čia. Čia yra kokybė vis tiek, to paskutinio paso kartais nepraėjo, mes geras atakas padarom, einam iki paskutinio trečdalio aikštės ir paskutinio paso, kad kolegai įmušt, nepadarom. Tai čia mes ir kalbėjom jau apie tai, ar ne? Tai, čia Glenas. Čia kiekvienam treneriui tinka, kurie pralaimėjo ir neįmušė įvarčių. Nu, Glenas. Bet ne, ne jisai. Jo, heidi. Bet irgi kolega, kuris neįmušė praėjusiame ture. Ir o progų tai turėjo tokių, kad net kyla klausimų. Nu tai čia Dovydas, bet... O Davidas? Davidas? Taip, Davidas. Nes galvoju, bet nepanašu į Dovido kalbą. Ne, ne, ne. Labai drausmingai gynėmės, fantastika. Ir išidinėjom į kontras, po tų kontrų turėjom neblogų situacijų. Kas iš trenerių yra vartojantis terminą kontros? Aš žinau, kad tokio trenerio dar nebuvo lygoje. Kuris tai čia vartu... Donatas. Vencevičius. Tamas jau iš ketvirto karto. Dabar truputį daug emocijų. Tai geriausias vaistas yra dukros bučinys ir analizė. Nu, pas ką buvo daug emocijų po penkto turo? Ir kam reikėjo dukros bučinio, kad nuramintų biškį truputuką šiek tiek? Apie jeigu analizės. Ne Evaldas būtų kalbinęs, gal dar nebūtume išgirdę šitos frazės. Nebūtume priėję iki tiek. Dovydas sakė, dar porą klausimų ir būtų podcastas jau padarytas. Nežinau, ar turėjau mini mūsų podcastą, ar tikrą podcastą. Dovydas Lastauskas. Skambinti reikia Andriui Lipskiui, kaip apsiginti ir kaip įmušt. Štai taip. Čia gal irgi Dovydas. Irgi Dovydas. Nu, bravo, bravo. Va čia jau panašu į Dovydą.
Jei žiūrėtume į patį pasirodymą, aš manau, kad vaikinai kovojo kaip liūtai. Čia, taip, nu, čia Donatas Vencevičius. Ne. Ne. Čia tavo mylimas, mėgiamas Glenas Stolis. Kurio, jie kaip liūtai kovojo. Kaip liūtai kovojo, Nu ir žiūrėkite. Ieškom atsakymų, kodėl, kas, kaip, dėl ko ir tikrai tokia situacija ir iš vis. Na, tiek klube per 4 metus nėra buvę tokios situacijos, taip kad, na, bus nelengva, bus sunku. Mindaugas. Bravo, Mindaugas Čiapas ir specialiai Mindaugo Čiapo geriausia sentencija, kurią per 5 turus, manau, buvo iš vis geriausias pasakymas. Žinot, kai pralaimi rungtynes, toks jausmas, kad tau kažkas nulupo odą nuo širdies. Kada laimi rungtynes, tau priklauso debesys. Gaila, kad mūsų žaidėjai šiandien neskraidys padebesiais. Štai tai. Mindaugai, nu fantastika. Ir dar čia iš tikrųjų, tai aš paskaičiau be pauzio, Mindaugas kažkur 1/2 minutės šitą tekstą sakė. O tai jeigu dar įkeltumi kokį muzikinį foną tą tokį... O, čia Aligos TikTokas tikrai galėtų padirbėti ties tuo, žinok. Nes aš neman šitie dalykai. Ne, nu bet tu galiu... Aš užvest galiu, bet jau aš per senas. Bet čia labai, labai gražus žodžiai. Taip, tikrai labai, bet čia Mindaugas taip... Ir apmastęs, ir išsakė viską, tas, žinai, tas, jis kai taip sako po vieną žodį, ir tu nežinai, kas bus toliau, nulupti odą nuo širdies. Ir taip... Ir pavyzdžiui, skamba po mano odą... Čia kaip Marcinkevičius, koks iš katedros. Aš tai galvojau, kad džiazų, bet džiazų mačiau šįryt vieną savo negerbėją pasiuntę toli. Kaip sakė Dovydas Lastauskas, net neįsivaizduoju, ką atsakyti. Ir paskui atsakinėjo 6 minutės. Į pirmą mano klausimą atsakė, nežinau, net neįsivaizduoju, ką atsakyti. Ir po to 6 minutės pokalbio. Tai va, bet dar mačiau, kad Dalius Matvėjovas norėjo pasikalbėti, bet sako, tai kiek čia šnekėjotis? Sakau, 6 minutės. Gerai, užteks tikriausiai. Nors apie Živanovičiaus vis dėlto ne viską paklausiau, nes Živanovičiaus vienu momentu buvo pasijungęs į ataką ir tapęs trečiuoju polėjų. Tai sakė, vat vis tiek, kaip ekspertas turėjau išklausinėti šito reikalo. Einam toliau ir... Skambutį turim. Mes pagaliau grįžkime prie jaunimo. Pakalbinsi? Tai tu gal pakalbink vis tiek. Tai pakalbink, nes aš neseniai su juo kalbėjau. Tai... Simas Civilka, vienas iš 5 riterių, jeigu įskaičiuotumėm, Arną Vaitinovičių, kuris prisidėjo prie pergalės prieš Prancūziją. Taip, galbūt mes praėjusioje savaitę kažkaip... Taip neįvertinam tos nu, čia aš apskritai masto. Galvoju, kad gal to masto žmonės dar nelabai įsivaizduoja. Gal ir dabar, ne, dar neįsivaizduoja. O sakiau, kad aš su Simo tėčiu esu futbolo žaidęs. Nu, vat pasakysi. Labą dieną. Labą dieną, labą dieną. Simai, čia Aurimas Budraitis skambina. Taip, malonu. Patikėjote. Ne, čia iš tikrųjų Aurimo Budraičio telefonas, bet Evaldas Gelumbauskas prie to aparato, kuris šnekasi su visais. Tai, Simai, aš ką tik užsiminėjau, kad su paties tėčio sužaidęs futbolą. Ir ne tai, kad kažkur seniorų lygmenyje, o dar tais laikais, kai mes kartu studentų pirmenybėse žaidėmės. Ne, apskrities pirmenybėse su Egidijum Civilka. Tai va, tai... Tikrai gali būti taip. Tai va, bet ne faktas, kad pats šitą žinai, nes čia tokios detalės, kur tik tai patys didžiausi ekspertai sugaudo. Bet mes ne apie tai norėjom pašnekėti. Simai, Lietuvos jaunimo iki 19 metų rinktinė atrankos cikle, elitiniame atrankos cikle, trinktelėjo durimis taip, kad atrodo mažo nepasirodė ir 2-0 nukovė Prancūzijos rinktinė. Iš tiesų, va, kaip patys reagavote į tas rungtynes, į tą pergalę, nes susidaro įspūdis, kad kažkaip toks jausmas, kad nelabai čia Lietuvoje kažkas ir suprato, kas čia įvyko, kad nu, įveikė tas prancūzus, nu baisiai čia, kam nepasitaiko. Nu, atsarginės sudėtis. Ai, gal ten jo, gal ten iš vis išleido 3 sudėtį tie prancūzai ir čia jūs tiesiog vieną koją jūs apžudėte. Tai vat, gal gali grįžti mintimis į tas rungtynes ir šiek tiek mums papasakoti, kas ten vyko, kaip ten vyko ir kokios buvo nuotaikos prieš rungtynes ir po jų. Jo, tai į šį turnyrą patys važiuodami tikėjomės tikrai būti lygiai verčiai varžovai, gal ne žaidimo prasme, bet rezultato prasme tikrai. Tai po pirmų 2 susitikimų, nu, netenkino rezultatas ir ką turim, dėl to tikėjomės ir norėjom pergalės prieš prancūzus. Žinojom, kad varžybos klostysis panašiai kaip ir įvyko, kad pradžioj turim nustebint, kad turim pradėti aukštą natą energingai, nes kiek žinojame ir kiek mums treneris sakė, kad prancūzai, arogantiška tauta ir jų žaidėjai jau ir daug vertės turi ir žaidžia labai aukštam lygiai, dėl to jie iš mūsų galbūt nesitikės kažko daug, bet mes, kaip sakau, pradžioje labai energingai pradėjom,
labai kibiai ir įmušė tos du įvarčius, tada laikėmės savo tiesiog struktūros, kaip žaidžiam. Šiek tiek dar atakų padarėm. Pirmam kelinį žaidėme pakankamai apylygiai, o nuo antro trenerio nurodymais sėdome labiau gynybą ir išlaikėme tiesiog rezultatą. Ir po pačių rungtynių jau išaiškėjo, jau patys supratome, ką padarėme, tai nu, buvome nu, vis tiek euforija šiokioje tokioje, kadangi varžovas įveiktas tikrai labai stiprus ir žaidėme prieš aukščiausio lygio jaunimą, taip ir jautėmės. Mhm. Nu, koks tas aukščiausio lygio jaunimas? Vat, pavyzdžiui, nu, aišku, labai sunku žodžiais perteikti, vat, kai klausia, nu, tai kokie ten tie varžovai, bet gerai, nu, tai aukštesni, stipresni, didesni, ar visgi tokie patys kokiam žmonės? Klubam priklauso. Nu, kad klubam priklauso, tai man atrodo, dabar buvo gal kokie 4 ar 5 riteriai, kurie žaidė nu, su Arno Vaitinovičiumi. Su Arno Vaitinovičiumi. Tai čia pirmos lygos komanda, Lietuvos pirmos lygos. O taip. Pas prancūzus, man atrodo, ten buvo nu, klubų sąrašas labai solidus žiūrint į juos. Tai kokie tie varžovai? Nu, tai kaip ir sakėt, kad klubam priklauso aukščiausio lygio ir tiesiog jų žaidimas, kaip jie masto, kaip priima sprendimus, jų greitis fiziškai, tiesiog visi kibesni, didesni, aukštesni, o jeigu ir mažesnis, tai greitesnis, tai gesnis. Ir tiesiog jie labai jaučia žaidimą, jeigu vos kažkur klaidelę padarai, per daug ten žengi, ne ten jisai jais į kitą pusę, tiesiog greičių jie yra nu, sprendimus priima žymiai greičiau ir tai tiesiog matėsi aikštelėje. Mhm. Dėl to mums reikėjo atsargiau kiek žaisti, bet nu, pasirodo net galima ir su tokiom komandom žaisti. Taip, jie individualiai stipresni negu mes čia vienareikšmiškai, tačiau futbolas yra komandos sportas, dėl to vat galima ir būdamas silpnesnis nugalėti tokį stiprų varžovą. Mhm. Ir dabar, kaip pagalvoju, tokia pergalė pabaigoje šiek tiek gal palieka kartėlį, kad pradžia nepavyko. Startas su Niderlandų rinktinė 0-4 po pirmo kėlinio. Tai kas taip, ten nutiko? Taip. Tai mes, kaip ir sakiau, kad važiavome šitą turnyrą vis tiek tikėjomės ir būti konkurencingi. Ir tos pirmos varžybos klostėsi iš pradžių tikrai neblogai, tačiau po klaidos subirėjo komanda, galima taip lengvai pasakyti, ir tada sukrito greitai 3 įvarčiai, ir tada dar 4, ir taip tos varžybos pasibaigė, o su belgais nu, buvome apylygis varžovai, kadangi turėjom irgi labai daug progų, iš kurių tikrai galėjome įmušti, tačiau to nepadarėm, ir mus nubūdė varžovas. Mhm. Tai po šitų 2 varžybų tikrai jautėm, kad galėjom nu, tikrai daugiau, tikrai, bet to neįvyko, tai ėjome į 3 varžybas su ta pačia mintim, kad mes galim, bet mes turime įmušti ir turime atlikti savo užduotis. Tai va 3 varžybose tai geriausia ir pavyko padaryti. Mhm. Nenoriu aš paties pakišti patraukiniu ten ir, kažkaip sakant, įstumti nepatogią padėtį, bet mes daug šnekam apie Reinholdą Briu, apie tai, koks jis yra specialistas, koks jis žmogus, kaip jis bendrauja, o koks jis yra treneris, pavyzdžiui, vat kaip pačiam, kokį palieka įspūdį, kai tenka dirbti su juo jaunimo rinktinėje? Jo, tai aš žinau, kaip žmonės kalba apie trenerį, nes aš pas iš tikrųjų nelabai galėčiau komentuoti, kaip treneris darbą atliko vyrų rinktinėje, mhm. bet kiek dirbu kartu su juo U19 rinktinėje, čia jau galima sakyti 1,5 metų, tai nu, man treneris yra aukščiausio lygio jaunimo perspektyvoje. Tikrai treneris mėgsta tvarką, discipliną. Ir jo, manau, tokia stipriausia kaip ir savybė, tai tiesiog tikėjimas komandai. Jis įsirenka tokius žaidėjus, kurie jis tiki. Ir tada tas tikėjimas mums, jisai nedirbtinis, kaip sako, kad vyrai eikim ir mes galim. O iš tikrųjų, tu jauti pagal braižą, kaip jis nori, kad mes žaistume, ką jisai mums sako. Ir tada pati komanda pradeda savim tikėti. Tada žaidėjai jaučia, kad treneris už jų nugarų. Tada komanda visa jaučiasi geriau ir tada galima žaisti va su tokiom stipriom komandom. Tai mm-hmm. man treneris asmeniškai yra labai aukšto lygio, taip pat turiu labai gerą santykį su juo ir manau, kad jis taip pat ir su kitais žaidėjais turi normalų santykį ir nu, man aukšto lygio treneris labai. Mm-hmm.
Puiku. Tai, Simai, dabar sezonas prasideda ir pirmoje lygoje, dar pernai Vilkėjai Žalgirio aprangą, žaisdamas už Žalgirio B komandą, dabar Riteris. Ir Riteriai šiaip startavo trimis pergalėmis, galbūt ir keturias, bet vienas rungtynės nukeltos. Kokie įspūdžiai iš naujo kolektyvo ir kaip manai, kur Riteriai gali būti pasibaigus sezonui? Ar grėsia sugrįžimas į aukščiausią lygą? Manau, kad vienareikšmiškai taip. Komanda yra jauna, bet labai ambicinga. Su surinktų yra žaidėjų labai talentingų, kurie turi tikrai daug potencialo ir kitais metais žaisti lygoje patys kaip žaidėjai. Ir dėl to šita komanda irgi tokia tampa, kuri tikėtina, kad žaisa lygo kitą sezoną, nes dabar matome, kad mūsų forma yra tikrai gera. Pasiruošimas buvo sezonui taip pat labai geras. Visas trenerių kolektyvas dirba tikrai daug ir įvairiapusiškai, kad padėtų žaidėjams, taip pat treniruotės. Ir viskas žiūrima Riteriuose profesionaliai. Dėl to manau, kad kitais metais Riterius matysite lygoje. Čia drąsus pareiškimas. Saurinas Budraitis taip šypsosi į ūsą, bet aš manau, kad Riteriai neprieštarautų sugrįžti į lygą ir pirmų bandymų. Manau, kad neprieštarautų, taip, teisingai. Tai, Simai, ačiū labai už pokalbį. Gero sezono, sveikatos, įvarčių, nežinau, įvarčiai gal nėra paties... Jau mušė. Jau mušė? Tėti savo laiku tai buvo aštrus polėjas, po to, žinai, ten muždavo. Simas, man atrodo, truputėlį kitoj pozicijoje. Taip. Na, bet kuriuo atveju ir linkėjimai tėčiui, ir tegul ir toliau už... Dabar mačiau tenisų užsiminėję, tai tegul toliau mušo įvarčius ir... Va. Tai ačiū, Simai, ir sėkmės, geros dienos. Dėkui, ačiū, kad pakvietėt ir viso. Viso geriausia. Iškalbingas jaunuolis, ne? Gerai, kai yra tokių žmonių, kurie nebijo pasakyti savo nuomonę ir turi ką pasakyti ir pasako tai sklandžiai, formulavę mintis ir nereikia traukti už liežuvio. Ir jeigu treneris yra geras, tai treneris yra ir geras ir viskas yra. O kaip, nepaklausė apie Riterių trenerį, bet tikriausiai irgi geras. Žodakysa, turbūt. Tai va, ką dar turim? Ką dar turim? Gal dar galim paskatyti Vadimui Tyščenkai skirtą reklamą ir po to žygiuoti. Turi trupinių kokių nors dar minčių apie trupinius? Nes aš kažkaip, taip, pirmą lygą apkalbėjome, nebent nori antrą lygą pareklamuoti ir pasakyti, kas ten... Tai dar neprasidėjo ta antrą lygą. Kada prasidės? Prasidės... Toj netrukus, kai tikrai. Kažkada prasidės. Tik jau padarėjai įžangą. Antroji pusė balandžio, manau. Antroji pusė. O žinokite, mini futbolo lyga. Kas? Jeigu kalbant apie trupinius, čia mes praeitą savaitę... Kadangi apie Garliavą kalbėjom daug ir... Jūs kalbėt apie Garliavą daug? Taip. Tai natūralu, kad po tokių kalbų sulaukė daug skambučių, tai Henrikas Grigas buvo vienas iš tų, kas paskambino, Garliavos vadovas. Tai jis sakė, kad nusišnekėjau ir vienoj vietoj dėl reglamento, kur minėjau, kad jeigu jie būtų žaidę ne elitiniai lygoj, o pirmoje, aš minėjau, kad būtų galima su bet kiek legionierių žaisti, tai netiesa. Galioja ribojimai. Galioja ribojimai ir žemesniai lygoj. Ir dar vieną dalyką pasakė, bet aš dabar nepamenu. Mane irgi pataisė, kad tos lygos nugalėtojai žais tarptautinėse varžybose, bet kas man šiaip yra keisčiausia, kad mes atrodo, kažkiek ir domimės, bet mes to nežinojom. Dabar žinom. Netgi atsiuntė, man atrodo, vizualinį. Taip, jo, atsiuntė ten ir Excel'į tokį, tai va, pasižiūrėjau, bet keista, atrodo, būtų galima tą net tekste parašyti vardanko kovojimą. Tai ketvirtadienį buvo susirinkimas su... 3 valandas trukės. Federacijoje, Garliavos atstovo, federacijos atstovo ieškojo, kaip čia, taikos obolį, ne? Galima tai sakyti, taikos balandžio, ar sprendimo? Sprendimas tas, kad ta komanda už 3 savaičių, tai dabar jau mažiau turbūt, žais ant... antroje B lygoje. Tai yra tai visgi bus antros lygos B divizionas. Jo, ir ten aš manau, kad buvo mano supratimu rasta visai nebloga išeitis, nes buvo aišku, kad jie į tą jaunimo lygą nebesugrįš, ir tu negali keisti nuostatų vidury sezono. Tai čia vėl dviejopa situacija, kai atsiuntė komentarus iš to susitikimo federaciją, tai perklausiau to paties Henriko Grigo, tai jis
kaip čia išsireiškia, kad tikrai abiem pusėm buvo priimtas teisingas sprendimas, nes ten mes ėjom su... Turėjom dvi principinės pozicijas ir abigavom, ko norėjom. Bet tada buvo dar pakalbinta ir viena mama, kuri ten ir Skirmanto Malinausko epizode buvo, nu ir vis tiek, tiek nepasitenkinimo, taip viskas blogai, nu kažkaip, nu jau įvyko dalykas, nu dabar ieško sprendimo, surado tą sprendimą, nu gal tą negatyvą kažkur galima, nu į šoną, nu kaip čia, nutemti ar nustumti, bet va toks, nu... Nelabai. Bet Garliava U18 čempionate nežais jau. Nebežais. Lieka 12 komandų tiek, kiek ir turėjo būti prieš sezoną. Mhm. Aš dar kartą priminsiu, kad Garliava buvo į tą lygą priimta išimties tvarka. O kas žais ant tos lygos B? Nežinau. Divizione? Aš manau, kad daug B komandų gali tai, žaisti. Arba C. Utenis ir jūs Jonavos Bivono B komanda, man atrodo, Hegelman C bus. Žalgirio C tikrai ne, nu, tikrai ne, nes Žalgirio U19 komanda užsiregistravo į VRFS trečios lygos pirmenybės. Tai nebent jie dar kokią C komandą išstatys į antrą lygą. Įdomu. Bet čia mes greit sužinosim, nes čia nedaug laiko liko iki starto ir bus aišku. Mhm. Okay. Gerai. Tada... O dar, sakykim, nu, aišku, ko tikėjaus, kad sulauksiu ir Skirmanto atsakymą, tai... Į savo komentarą sulaukė atsakymą? Ne. Nu, geras komentaras buvo. Aurimas ten paskui parašė po Skirmanto tekstu, parašė iš savo komentarą, kuri, man atrodo, netgi geriau viską sudėlioja, visus atsakymus į vieną vietą. Negu tai per... man šitoj vietoj sakau, kadangi aš Skirmantą labai gerai nu, pažinojau dar prieš kokį 10 metų, kai mes kartu Žinių radijoje dirbom, tai anksčiau galiu drąsiai sakyti, kad jis eidavo į dialogą ir žiūrėdavo, nu, kaip neteisingus dalykus panaikinti ir, sakykim, pripažinti, kad kažkur buvau neteisus. Dabar man susidaro įspūdis, jeigu tu pasakai, kad esi neteisus, tai tiesiog, nu, bando, kaip čia dabar tiksliai įsireištas, asmeniškai važiuoti, o ne tai, kad, nu, gal iš tikrųjų buvau neteisus, gal dar kažką, tai... Matai, tu aš nekvestionuoju tenais jo noro apginti ukrainiečius, bet yra tam tikri irgi punktai, kur dėl tų nuostatų, kad jie patvirtinti anksčiau, negu Garliava atėjo į tą elitinę kompaniją ir, nu, tai pripažink, kad čia nebuvo Garliavai skirtas tas dalykas, kad čia tikrai nu, nes buvo... čia labai svarbus momentas yra. Nu, tai. Bet kiekvienas renkas, kaip jam atrodo, ir aš manau, kad, aš tik manau, aš čia negaliu nei teikti, nei dar kažko, bet kad bandymas pripažinti, kad kažkur suklydau, nu, yra taip baimė ar prarasti tuos patronus, ar dar kažkas, aš šito negaliu paaiškinti. Bet čia dabar yra svarbu, čia ne, nu, ne mūsų reikalas. Ne mūsų reikalas, viskas sutrupinėjais, viskas, eisim prie klausimų, todėl aš leisiu savo dar kartą. Pagirti Vada Electrical, mūsų tautiečių Vadimo Tyščenkos įmonę, sėkmingai vystančią verslą Jungtinėje karalystėje, bei kai tik tai apsispręs, tai iš karto abiem kojom žengsiančią į Lietuvos rinką. Pavyzdžiui, Salotėje yra žengęs Karolio Tetieko tėtis, kuris puikiai vysto... Ką reiškia, žengęs. Įžengęs. Įleidęs šaknis, atsiprašau. Tai va, bet Lietuvos rinkoje dar yra vietos ir Vadimui Tyščenkai. Su Vada Electrical jūs būsite ramus dėl savo namų nuo paprastų mažų darbų, kaip lemputės pakeitimas iki pilno namų elektrosistemos įvedimo. Tai yra Vada Electrical. O dar Vada Electrical yra futbolui nebejinga kompanija. O Vadimas šiuo metu savo atostogauja Kipre? Gali savo leis matyti. Ne, nu tai... O pastebėjote, kad du U19 rinktinės žaidėjai yra Pafos FC Kipras U19 komandos nariai? Aš paskui pabandžiau paieškoti, kodėl čia atsitiko Pafos FC, kuo čia jie tokie ypatingi. Galvoju, gal čia nais Liutauro Varanavičiaus. Nu, man, vat, kai dabar pasakė, irgi pirma mintis buvo tokia. Ne, jo klubas yra kitas. Tai aš tai kiek ten, ką žinau apie tą Pafos FC, tai ten bent jau kiek anksčiau tai buvo rusų toks kapitalo klubas. Ir rašo, man atrodo, kad Rygos FC savininkas ir Pafos, man atrodo, taigi ten ne, gal to paties savininko. Ar tos... įmonių grupės to konglomerato, nes ten pastoviai ir žaidėjai keičiasi.
tarp tų dviejų klubų. Tai, va, tai buvę įdomu. Du Žalgirio sistemos jaunoliai, vienas iš jų Ragnar Krot, man atrodo, toks, nu, jie irgi, jie priklauso tam Pafos klubui, tai taip, ne tik, aš pabandžiau greitai paieškoti informacijos, neradau niekur apie jų perėjimus, kad būtų kažkur paskelbta. Gal neatidžiai ieškojau. Nu, bet aš galvoju, kad jei nieks nepasikeitė, tai tas klubas yra remiamas pagrindė iš rusų pinigų. Kaip Kipras. Ir Riga FC. Mhm. Bet čia dar šitą irgi reikia patikrinti, tai ar nieks nepasikeitė. Įdomu. Tai va, tai einam prie klausimų. Einam. Nes laiko mes turime, nu, šiandien mes pralenkiam patį save, kai norim, tai galim, pasirodo, ir trumpiau gal mūsų žiūrovai, kaip, kai kurie liks nepatenkinti, kad ne iki galo viską pasakėme. Ir bet bus ir patenkintų, kad netempiam. Kad ne 3 valandas reikia klausytis. Gerai, nu tai pradedam nuo Vitalio klausimo, ar yra buvę dar karščiau, kai buvo žaidžiama Maniežio nelaukė, kai Marijampolėje buvo 24 laipsniai? Manau, kad nėra. Nu, jeigu tą dieną ne, nu, čia buvo rekordinė temperatūra buvo, tai ne. Kada vėliausiai būna žaidžiama maniežuose? Balandžio, pavyzdžiui, kokio? Balandžio 3 savaitę gal Marijampolėje žaidžia. Nu, tai ne, 25 laipsniai. Aišku, Vitali, nu visko gali būti, bet tai buvo rekordinė šilumos atžvilgių temperatūra kovo pabaigai ir taip sutapo, kad buvo žaidžiama nelaukiau manieže. Aš manau, futbolininkė būtų mielai žaidė laukia. Bet net, aš manau, kad ir žiūrovai mielai būtų buvę laukę, bet ar jau Marijampolė yra nu, normali vėja po kelių dienų tos šilumėlės? Nežinau. Manau, kad ne. Jeigu pažaistų, tai turbūt, būtų turbūt reikėtų ilgesnio laiko ją atstatyti vėl. Ar planuotų favoritų, Paulius Gritienas klausė, ar planuotų favoritų Panevėžio Šiaulių Kauno Žalgirio problemos rodo pakilusi kitų komandų lygį ir atvirkščiai prognozuotų lyderių problemas ir pažeidžiamumo, kuris kyla iš nekryptingos klubų komplektacijos loterijų tipo žaidėjų pasirinkimo, atsainaus požiūrį į pasirinkimą, paprastai sakant, ar mažieji vis tobulėja, ar didėjai nepasiekė to lygio, kad rodytų pastovius rezultatus. Matai, jau tam Panevėžio Šiaulių atveju, nu, žinai, negali taip per metus nutikti, kad tampi čempionų sensacingai, reiškia, dirbai stebuklingai, o kitais metais jau nedirbi. O klausyk, taip nebūna, bet dėl tų apatinių komandų, kaip mes matome, tai faktas, nu, matom, Dainava stipresnė, Suduva stipresnė, Banga su Benu Šatkum ir keliais kitais žaidėjais, kurie vėlai buvo pristatyti, irgi stipresnė, Džiugas, nu, ir gali sakyti stipresnis, bet nu, kažkiek matai tą fortūną, bet aš sakyčiau, čia pirmas atvejis. Na, o klausyko, dar prie Panevėžio Česnauskis, ką nors daro ar nebedaro? Šitam sezonui. Jo. Kiek, žinau, man atrodo, kiek mažiau. Tai va, čia yra daro, problema. Bet tai, žinai, ką reiškia problema? Tai problema būtų tada, jeigu sezonui pasibaigus, ten tu nieko nelaimi, bet pavyzdžiui, kai jisai dirbo Vilniaus Žalgirį, tai tada Vilniaus Žalgiris tą pirmą sezoną irgi turėjo finansinį pranašumą prieš Marijampolę Sūduvą. Tai nebus taip, kad praeitais metais atsivežė visus žaidėjus ir visi veikia. Man atrodo, per daug virš jo lūkesčius ir taip nu, nebūna kiekvienais metais, o dabar gal kažkiek ir... Nu, bet jo naudos nuneikti, nu irgi... Tai negali. Čia vienareikšmiškai, bet kad... Ir bet, šitoje vietoje aš galvoju, kad jeigu nu, toliau būtų dirbama ta pačia linkme, mano supratimu būtų geriau, nes dabar atrodo, kad dar iki tų dabartinių žaidėjų atvažiavimo, kuriuo aš nežinau, nu, atrodo, kad komanda yra susilpnėjus lyginant su praėjusiais metais. Dar ką pastebėsiu, tai man krenta į akis, jog ir Telšių Džiugas ir Dainava šiais metais pasidarė tokią atranką savo naujų žaidėjų, kurie nu, visi kokybiški, visi gerai eina į žaidimą, niekas neiškrenta iš konteksto. Nepasakysi, kad kažkuris žinai, netraukia to lygio arba tempia komandą į dugną, nu, su visais pataikyta. Aš net, man, nu, sakyk, aš. Net man atrodo, aš kažkaip norėjau momentu Telšių Džiugo Armalį paskelbti metų vadybininku iš karto. Aš ne, ar sporto direktoriui, nežinau, kas ten pas juos atsirenka to žaidėjus. Aš tai kaip tik pasakysiu, kad okay. Tie žaidėjai, kas žaidė praeitais metais, mano nuomonė, tas Aldyras Ferreira, Nuno Pereira, tada Komas Davidas, Moskinas yra geresni. Bet jie buvo pakankamai tokie, tas pats Vinicius Ribeiro, bet jie buvo nu, kaip asmenybės tokie truputį, ne tokie gal
atsiduodantis. O gal jiems ir buvo sunku atsiduot žaidžiant džiugę ir telšiuos, ypač kai kurie dar antrą sezoną žaidė. Dėl to dabar, kai pasikeičia legionieriai, kai atvažiuoja tokie truputį gal, kaip aš sakau, tokios labiau simpatiškos asmenybės, tai kai jie sueina į vieną krūvą, tada gal ir rezultatas atsiranda. Arba kitaip sakant, lengva būti džiugo gerbėjų, mylėtojų ir šiuo metu būtent, taip. Kai komanda 5 turus iš eilės nepralaimi ir yra pirmoje vietoje. Taip, va, kai komandai nesiseks, va, tada pažiūrėsime, tai, ar asmenybės tikrai dabar geros. Visi Panevėžio fanai praeitais metais irgi ten, atsimenu, stadione teko, nu, aš taip šiaip su, nesvarbu, ar ten jūs vyresni, ar bet kas vyresnis, tai nu, stengiuos pagarbiai visada šnekėt, bet buvo ten jau rungtynėse gal rugsėjį, kažkas ten jau pradėjo reikšti nepasitenkinimą, nors iki titulo istorinio ten trūko nu, gal kelių taškų, kad ten nu, maždaug reikia jau mušt po 3 įvarčius, nesvarbu, kad ten Žalgiris ar kažkas kitas. Nu, tai aš taip ir ten pasakiau, kad nu, va, ponas jau išlepote, jau neužtenka ten vieno pralaimėto mačo rekordinių taškų skaičiaus, čia yra nu, tiesiog toks, kai žmonėms sukyla lūkesčiai, tada yra sunkiau nu, apskritai, nusileisti ant žemės. Apskritai, visų pirma nesigaudo. Jo, čia vat, pirmiausiai tai reikia atkreipdėmėsi, bet žinai, gal ne visi turi vienodas galimybės gaudytis situacijai. Mhm. Gerai. Kodėl antrą sezoną iš eilės komanda tapusi čempionu tampa visiškai bedvasė, nekūrybinga ir pagal žaidimą yra ten, kur ir turi būti? Tai ką reiškia ten, kur ir tu. Bet pagal... iš tikrųjų, ir nu, pernai Žalgiris... Nu, kai nemuši įvarčių, tai aišku, kad ne, nu, tai čia, nebūsi to aukštai. Mes nekalbam apie 10 vietą, bet imkim pernai Žalgiris, po už praėjusio sezono jis irgi buvo nu, gerokai susilpnėjęs. Ir ten, net jeigu būtų tapęs čempionu, vis tiek nebūtų tokia komanda, kokia buvo 2-2. Aš nemanau, kad komanda yra bedvasė, reikia žaidėjams susiimti ir tą įrodyti. Nes čia treneris jau, nu, manau, visus žodžius pasakė, daug ką pasakė, tai viskas dabar nuo žaidėjų priklauso. Žinai, kai galvoji, jeigu Gino Letieri bus atleistas po kelių turų, tai įsivaizduok, jis būtų pernai išvykęs ant balto žirgo, kaip nugalėtojas, kaip geriausias Panevėžio visų laikų treneris, ten susišlavęs titulus, viską, o dabar jo atleidimo atveju sakys, nu, Fuksas matyt pernai buvo, žinai, ten netoks jau ir geras treneris, arba kaip įprasta, tau nepasisekė kažkurio momentu, tu nebe geras jam, treneris, viskas. Lenkijoje šiaip panaši labai situacija buvo, gal aišku, ten kitokio kalibro klubą treniravo Lenkijos mastu, bet ten irgi pirmą sezoną pateko į tą, ten skilo tada dar lygai dvi dalis, tai pateko pakankamai sensacingai su Korona į tą pirmą pusę, užėmė berods 6 vietą. Bet nors, tada prasidėjo korona. Nors korona yra toks dėl išlikimo kovojantis klubas įprastai, tai o kitam sezonui jau taip nesisekė. Nu, okay. Ar sutiksite, kad labiausiai šį sezoną kol kas nuvilė Gorobsovas, lūkesčiai ir žaidimo kreivė žiūri skirtingas pusės?
Aš tai greičiau Remeikų nusivylti labai. Aš tai nesutikčiau, kad jis labiausiai nuvilia, kad nuvilia tai, bet aš manau, kad tiesiog, nu, mano nuomonė, jis ir Čadženovičius neturi žaisti duetę kartu. Čia kaip Sabonis su Valančiūnu netinka, ne? Nu, galbūt ir taip. Nu, bent jau taip aptakiai žiūrint galbūt. Nes, taip. Nu, aš iš tikrųjų žymiai daugiau tikėjausi iš Garopsovo, nepaisant praeito prasto sezono, aš vis tiek galvau, kad atvažiuos į kitą komandą, jeigu jau ten, kaip jis pats sakė, kaip ten jam Žalgirį buvo blogai, nu tai tada tu turi kitur parodyti, kad ten, kur neblogai, tu gali būti. Bet aišku, Garopsovas nu, nėra tas, kad muštų įvarčius, o sezono pradžioje problema buvo, kad nu, žaidėjai progų tiesiog neišnaudoja, o jisai su savo užduotimis aikštės viduryje, nu, normaliai tvarkydavosi, ten perimdavo kamulius. Aš vis dar manau, kad jie neturėjo tiek daug progų, kiek tas pats žino Letieri bando ten žaidėjams parodyti. Nu, o kaip tavo valdai atrodo? Šiaip man atrodo, žinai, kad dabar jau lengva kalbėti, aišku, bet koks buvo Matijus Remeikis praėjusiame sezone, tai toks jausmas, kad jam dabar Garopsovo atvykimas realiai numušė bet kokią motivaciją. Dar ta žinia apie persikėlimą į Bulgariją sezono viduryje. Nes tai du skirtingi žaidėjai visiškai, kai žiūri, jau net per kontrolę, nes matydavai, kad jis nebeturi to noro, to užtikrintumo, gal tos motivacijos, kurią žaidė anksčiau, pernagys tenais visiems, ar Kendišas, ar Gorovsovas, bet ką, griebdavo už gerklės ir su visais tvarkėsi sėkmingai. Šiais metais, man asmenys didžiausias yra nusivylimas, tai Matijus Remeikis, o iš Gorovsovo, tai, žinai, nu, mes galime iš jo daug reikalauti, bet jis tikrai nebus tas žaidėjas, kuris bėga į priekį mušo įvačius. Netgi 22 metais man regis jis buvo jo didžiausias privalumas, kad jis kaip tik leisdavosi į gynybą ir užkamšydavo visas Žalgirio gynybinės spragas. Ta čia tarptautiniam fronte. Taip. Nu, bet ten, kur ryškiausiai matai, žinai, kurio labiausiai reikėjo. O čia, nu jo, per daug. Čia Dženovičius, Remeikis ir Gorovsovas, kai jie iš vis trys vienu metu bandydavo žaisti Panevėžyje, tai vienas kitam trukdo ir naudos iš jų yra gerokai mažiau. Tai aš būčiau pasilikęs Remeikį, bet treneriai matyt žino, kaip tenais toliau bus, kaip ten jo ta karjera klostysis. Ar ne per daug Panevėžy vyresnių žaidėjų, kurie tiesiog nori gauti algą, bet nemato motivacijos atiduoti jėgas aikštėje? Žiūrint paskutinės rungtynės, atrodė, kad daugelis Panevėžio žaidėjų tiesiog neturi jėgų žaisti kokybiškesnį, azartiškesnį futbolą. O pernai jis buvo azartiškas, kažkaip tokio azarto irgi pernai. Rezultatų paremtas dažniausiai. Aišku, kad buvo greitesni žaidėjai, tai faktas vien ko vertas Smithas su Rinkonu ir tokių greitų nėra, o dėl amžiaus tai... Širvysų keita. Nu, kai Sarpongas sužaidė tokį sezoną gerą praeitą, nu, būtų keista turbūt jį, nu, su juos sutarties nepratęs. Matai, dar gali būti taip, vis tiek, kai tu esi vyresnis žaidėjas, tu jau skirsti savo jėgas, ta prasme, tu nepradėsi nuo pirmo turo, galbūt tu, nu, supranti, kad jeigu nuo pirmo turo 100% pradėsi varyti azartiškai dėkti, tai kažkur ties balandžio vidurio ar pabaiga tau gali pasibaigti tas kuras laikas. Tai nes patyrę dabar žaidėjai dozuoja savo tą. O dar kitas azartą. Momentas yra, kai nesiseka, tada ir atrodo, kad ir nemotyvuotas, kad ten ir pasisaugai, ir dar kažkas. Skaičiu, žinai, kaip Kauno Žalgiris pernai buvo du veidai. Vienas veidas, kur atrodo su Marijum Stankevičiam, nu nesuprasi, komanda gera, surinkta, viskas pagal tai, ko Marijus Stankevičius norėjo, o žaidimo nėra. Nėra Marijo pasitraukę Marijus Stankevičius, ta pati komanda, žaidimas atsirado, žaidėjai žaidžia, įvažius muša, pergalė, džiaugsmas, emocijos, tie patys žmonės realiai. Tai nieks nepasikeitė. Mhm. Kokiu principu išrinkama turo rinktinė, pagal kokią statistiką? Čia dėl šių džiugo. Stovas labai nori žinoti. Yra ekspertų ložė. Ir, daugiau negu iš vieno žmogaus. Ir nu, iš esmės ten žiūrimos rungtynės ir jeigu taip reikia nuspręsti, yra vaiskauto analizė tada tikrinama. Nežiūrit, instato tenais dar kažko? Instato tokio dabar kaip nėra. Bet tas instatas buvo labai toks prieštaringas dalykas, nes tarkim ten tas indeksas skaičiuojamas, jeigu tu atlieki tarkim iš 50 gerų perdavimų 47 tikslius, tada jis labai užsikelia, bet iš tų trijų netikslių gali būti vienas, kuris kainuoja įvartį. Ir to, aišku, neįskaičiuos. Čia labai panašiai, kai Lietuvos rinktinė Gibraltare žaidė, atrodo, bendras procentas kosminis, bet tiek kiek atsikirtimų buvo padaryta per pirmą. Jo, nu tai čia tokia komercinė paslaptis, nes jeigu čia bus išduota, tai po to galės ten papirkinėti kitus antrekotais visokiais. Ekspertų ložės narių neišduos. Negalima, nu tai kas po to bus. Bet remiatės, aš kažkokiam savo subjektu, tiesiog, matau,
pasikalbu? Ne, aš tai pasakysiu taip, kad visada bet koks treneris ar bet kas kitas, ar bet koks kitas žmogus, tegu kelia klausimą, bet tokį konkretų, kad, nu, vat, pavyzdžiui, toje pozicijoje mano nuomonė turėtų būti žaidėjas A, bet yra žaidėjas B. Tai tegu surašo, kodėl žaidėjas A anot jo turi būti ir kodėl žaidėjas B neturi būti. Ir tada bus, manau, žymiai... Nu, bet vis tiek su subjektyvu yra... Jo, bet tai, nu, aš, nu, man patinka, kad žmonėm rūpi, bet jeigu rūpi, tai turi būti taip, kad, nu, žaidėjas A ir žaidėjas B. Tai man šitas gali pats pasiūlyti savo startinę sudėtis. Jo, arba va čia būtų dar geresnis. Ir kuris dėsia tau atsius? Nesvarbu. Tik pas tave paskelbė. Į futbolas LT komentarų sekciją. Štai taip. Ar realiai šildoma aikštė turėtų taip atrodyti, kame ten Kauno problemas? Aš ten, kadangi nebuvau, tai negaliu nieko pasakyti. Nu, tai pat, aišku, jį, kaip mes ten, bet iš tikrųjų, kodėl ten pavaikščiojom. Nu, man vis tiek dar, kai galvoju, kai žaidžia dvejas rungtynės užžaidė iki balandžio, nu, mes matėme, kaip atrodė danga, kai Lietuvos rinktinė Dariaus ir Girėno stadione žaisdavo. Aišku, jį dar buvo šalta ir visa kita, o dabar, aš manau, tai yra tiesiog gamtinės aplinkybės. Ir tai, kad žaidžia dabar ant dvejos, aš manau, vien tuo reikia pasidžiaugti. Aš tai galvoju, kad kitą met bus geriau, nes šiemet tiesiog... Kauno Žalgiris nespėjo padaryti taip, jo, bet tai kas, ir čia dar, nu, kiek jie tada turi, žinai, šildyti. Nu, aš manau, kad tai yra objektyviai nuo gamtos priklauso mūsų atveju. Gerai, ar galime pavadinti Kauno Žalgirio Panevėžio rungtynės trenerių išlikimo rungtynėmis? Kas laimės, tas ir liks? Ne. Mat, kaip matome, negalima, nes, kaip pasakė Karolis, balandis daus atsakymus. Tai gal kažkaip, jūs gal kitaip galvojate, ar kiti kitaip galvoja? Nu, aš tai galvoju, kad, nu, aš vis tiek esu tikras dėl Roko, kad čia yra tik laiko klausimas, kada jis ateis, o nepriklausomai nuo to, ar laimės dabar, ar nelaimės. O dėl Gleno, tai man tas Kalnietis nebus tas, kuris ten lauks metus laiko. Ne, jeigu... Tai gegužė ir atsisakys. Gali. Palauks balandį. Ai, teisingai, čia balandis jau prasidės, tai, nu, okei. Tai tada jau kitaip galima šiek tiek žiūrėti. Ne, vis tiek, duočiau dar užbaigti tą balandį, nes, nu, bet koks naujas treneris, žaisdamas 3 rungtynės per 8 dienas, jis tai činais, nu, nieko negali. Jokių, nu, nebent, vat, kaip sakai, jeigu Nerijų Mačiulį paliktų, o čia... Žiūrint iš Kauno Žalgirio perspektyvos, tai būtų logiškas sprendimas. Jeigu... Bet aš dabar, arba ne, šito sezono stadijoje. Dar ne dabar. Bet tai baisiai įsivaizduo, gauni nuo Panevežio, po to kas laukia? Džiugas. A, nu... Gauni nuo Džiugo, tada jau kila... Bet jeigu ne, net nelaimi, per dviejas rungtynės surenki vieną tašką, manau, kad tada jau būtų... Labai, labai rimti skambučiai. Jo, nu, dar ir žiūrint, reiktų žiūrėti, kaip komanda žaidžia. Nu, nu, bet tai kol kas Kauno Žalgiris tai nežaidžia. Nu, tai, nu, ta prasme, dėl... daug kas, Panevėžys nežaidžia, Kauno Žalgiris nežaidžia, Šiauliai nežaidžia. Bet, vat, jeigu ten Panevėžio atveju, tai yra ten labiau gal progų realizacija, ar tenai netradimas tam tikrų žaidėjų, kad jie grotų, tai Kauno Žalgirio atveju, manau, ten daugiau patys žaidėjai turi visiškai prisimti atsakomybę dėl tų situacijų, ką jie rungtynių metu padarė. Gerai, kaip manot, kiek žiūrovų būtų susirinkę į Dariaus Girėno stadioną, jei nevelykos ir neadekvačiai užkeltos bilietų kainos? Aš tik galvoju, kad ir čia pačiu... tūkstantis yra labai daug žiūrovų. O tai visą laik bus po 12 eurų į lygą ar tik su Vilniaus Žalgiriu? Aš tai mačiau, kad 8 buvo. 12, man. Mačiau, 8 buvo. Bent jau rungtynių dieną ir prieš rungtynės tikrai mačiau. Tai sumažino? Aš nežinau, aš nežiūrėjau. Nes aš tą jau iš anksto aš girdėjau, kad ar 11 ar 12 eurų. 12 eurų. Nu, 12, tai gal daug. Ir tik stadione, ir visur kitur irgi pastebėjo, kad 12 eurų. Bet... Palyginus su kitais stadionais, tai, nu, aišku, tu turi stogą virš galvos, bet, nu, daugokai. 12. Ne, man atrodo, kad čia tik su Žalgiriu buvo, su kitom komandom nebus tiek. Bus po 10, ne? Bet žiūrėk, jeigu ten buvo 1000, tai vat, tu gali suprasti, kaip atrodo menkai tas 1000-15 000 vietų stadione, nes iš tiesų, nu, nesimato tam pilkam fone. Ir praėjusiais metais, kai pradėjo žaisti Kauno Žalgiris ten, nu, nesirinko, man atrodo, daugiau 2000, gal ir nebuvo daugiau 2000, būdavo ten 1500. A lygos šimtinės, ne, tai lygos, gal buvo užrašyta kažkada, bet vargu. Na,
O ko reikia? Velykos antra palauk. Aš tai pavyzdžiui, labai daug žmonių sureikšmina, kad oi, kaip blogai per Velykas. Aš atsimenu, kaip prieš 2 metus žaidė Žalgiris su Sūduva LFF stadione. Irgi buvo, ten nebuvo kainų užkelimo. Ten buvo, nežinau, kiek bilietai kainavo, bet tuomet buvo... Tikrai susirinko žmonių daugiau negu vidurkis. Ir šiaip, nu, mes labai dažnai žiūrim iš savo perspektyvos, bet dabar įsivaizduokim tos žmonės, kurie ten nu, neturi su ko tų Velykų švęsti. Tai jam kaip tik yra geriau nueiti stadioną arba tie, kas ten dienos metu prisivalgai ir tu vakare nueini tą futbolą. Tai nes... kurie nuėjo, tai tikrai virškinimas jiems nepagerėjo. Nuo to, nu, čia nepaėjo, bet tai, va tada, kai prieš 2 metus Žalgiris su Sūduva žaidė, ten 0-0 baigės, bet ten buvo įdomios rungtynės. Tai va, žinai, kada bus daugiau žiūrovų? Kada Kauno Žalgiris pradės demonstruoti įdomų, patrauklų, masinantį futbolą? Ir tada nebus skirtumo, ar Velykos, bet, ar ten... Nu, ar 10, ar 12. Aš manau, kad ten labai nepasikeisim, tai Kauno Žalgiris, jis ten ankstesniais metais ten ir prizininkų buvo, ir antrą vietą užėmė, nu dabar gal prasčiau sezonas. Nu, gerokai prasčiau. Klojasi, bet ir ankstesniais metais taip pat prasidėdavo, tai ten nuo to, kad ten rezultatai suprastėjo, tai čia ne argumentas, jeigu tau nu iš principo patinka futbolas, nu tai... Ir bet ir ne žiūrė. Toks futbolas, kokį mes matėme sekmadienį tarp Žalgirio. O 12 eurų, nu turbūt, kad tiek nekainuos bilietai. Tikėkimės. Šiaip, nu, kas, o kas yra daug, pavyzdžiui? Nu, bus 15 eurų jau daug. Čia tik tiesiog klausimas, žinai, jeigu tai ne vienas, vienam gal nedaug, bet jeigu tai ne su 2 vaikais, arba... Nu, tada, ten, aišku, tada gal jau... nori alaus kokią paimt bokalą, pavalgyti kažko, eurai. Tai kai ten ta kepta duona irgi 2,5 euro. Nekainuoja pigiai. Ne, daugiau gal. Daugiau. Aš tai, stadiono kainomis. 4. Tai aišku, tas apsilankimas nu, gal ir brangus gaunasi. Bet, žinai, nu, bet čia, nu gerai, o kiek būtų, nu ką keistų dabar, jeigu tu nori eiti stadiką, tau 12 daug, o 8 daug ar nedaug? Tai jau nebeti. Žinai, kai sako, o jeigu būtų nemokamai, tai pilnas stadionas būtų. Nu, nebūtų, nu, nebūtų. Čia taip pat, kaip nebus Lekevičiaus, tai jau Klaipėdoje čia futbolas atsiras. Nebus Šteino, čia jau Panevėžys tikrai jau pradės. Ne, yra taip, jeigu nori neiti, tai tu rasi priežasčių, net jeigu bus ir nemokamai, ir tave norės atvežti. Ir nu, bet džiug, bet jeigu 6 eurai, pavyzdžiui, kainuotų, nu tikrai biški... Aš tada už 5, man gražiau 5. Nu, 5. Aš manau, kad jeigu ateitų daugiau, tai... Pinigais mažiau surinktų. Ir mažiau surinktų, ir tas labai nepasikeistų. Nu, gerai, nu, 100-200 kokie gal daugiau ateis. Turbūt. Nes tas turi būti tiesiog ta fanų bendruomenė, kvorumas kažkoks, kad nu, turėtų skirtumą tie pinigai. Nu, bet 12 vis tiek daugokai yra. Kada Vilniaus rajono klubas susikurs internetinę svetainę? Kol kas nėra jokių indikacijų. Na, apie tai. Suprantat, Ovidijus klausimą užduoda. Klubas ir taip praėjusiais metais buvo tarp 3 geriausių šalies futbolo organizacijų. Tai kam tada reikia tą... Ne, tai va, dėl ko praeitais metais nieks tokių klausimų neuždavinėjo. Kur svetai, dar nebuvo radę to klubo Facebook'o paskyros niekas. Nu, taip, bet tai nu, čia iš esmės dėl to, kad gal nesekė, nes anksčiau dar tos apžvalgos ir aprašymai buvo dar juokingesni ir dar labiau antakius kelintis negu dabar. Bet iš principo taip, reikėtų pagalvoti klubui apie tą interneto svetainę, kur su visais rėmėjais tu sudedi ten savo istoriją, pasiekimus, turi normalias rubrikas. Aš manau, kad jį bus. Manau, kad su jau dirbama. Tai gal turbūt nori ją padaryti nu, jau ne tokią, kur ten nu, iš reikalo tokią. Nu, paklausiu šeštadienį. Respektabilę. Aš manau, kad ją daro. Širvinduose paklausiu. Labiausiai vertinamas arba profesionaliausias A lygos trenerio asistentas, kuris turėtų progai pasitaikius keliauti vir trenerius. Čia mūsų, tai va, tegul Nerijus Mačiulis, aš galvoju, jau gau šansą, bet negavo. O šiaip kas dar čia? Nu, tai... Pavyzdžiui, Andrius Lipskis, va, prašau, gavo šansą su Telšiais ir... Vaidas Slavickas irgi, nu, net yra gan reta, kai trenerio asistentas yra vyresnis negu vyr treneris ir, nu, pačiam futbole turi daugiau patirties. Kas Panevėžys asistentas, jei nepastatys? Dainius Gliavackas. Bet jis nelabai vyr trenerio. Nu, jis, ne, nu, aš jo paties neklausiu, jisai buvo pavadavęs Valdą Urboną. Jo labai trumpai, jo. Berods... Tai nepamenu, ar vieneriuoms, ar 2 rungtynėms. Jis ir vadovavo tada, kai šitą atleido Kurtijaną. Irgi Gleveckas vadovavo. Tai aš prie Nerijos Mačiulio. Nu, tai čia labai taip... gerai,
Kas rašo ąžuolų girios slapyvardžiu? Aš nežinau, apie ką čia galvoju. Taip, Facebook'o paskyra ąžuolų girė, kur buvo parašyta, skaičiau apie jo, jis apsilankė jisai stadione per Kauno Žalgirio ir Vilniaus Žalgirio rungtynes, parašė apie šokoladinį kiaušinį, kurį atėmė, kur parašė. Apie 12 eurų, apie tai, kad Kauno Žalgiris ir Vilniaus Žalgiris garantuotai žais Europoje, nu bet kas rašo, tai nežinom, kaunietis tai, iš Kauno. Nu, aišku, tauta turi žinoti savo herojus. Bet tai. O kas žino, tik stadione Facebook'o paskyros autorių irgi nieks nežino. Bet rašo labai gerai. Nu, labai gerai rašo. Toks atradimas, sakyčiau. Tai ne šiaip neaiškia, žmogus ne iš gatvės atėjo. O... Sutinkat, kad Žalgiriu kovoje lygiosios būtų teisingesnis rezultatas? Čia, žinai, bet kuris treneris 0-1 pralaimėjęs, greičiausiai sakys, kad nu, lygiosios būtų 0-0. Bet čia turbūt, kad teisus būtų. Iš mano perspektyvos, tai ten 0-0 turėjo pasibaigti. Kur didesnė problema, ar yra Kauno Žalgirį, ar blogas legionierių pasirinkimas, ar trenerio kompetencijos tokia? Bet dėl trenerio kompetencijos, tai jeigu jisai dirbo Riteriuose gerai, tai nu, nebus taip, kad, nu apskritai, nu, nebūna taip, kad kur tu ateini dirbt, kad visur tu dirbsi blogai. Vienur geriau pasiseka, dabar yra, manau, pakankamai objektyvios priežastis, kodėl Kauno Žalgiris turi 4 taškus. Objektyvių? Nu, pavardink. Objektyvios? Nu, tai aš ir sakiau dėl konkrečių žaidėjų klaidų. Ir tokių, nu, pavyzdžiui, kaip ta Benedičičiaus raudono kortelė, nu, tai negali treneriui nieko prikišti. Ką tu, Evaldai, galvoji, kur didesnė problema? Čia, žinai, ir tas dedasi į vieną vietą, nes per kontrolinės rungtynės, nu, tu matai, kad... Ne, o tu matai? Mačiau kai kuris kontrolinės. Kauno Žalgirio. Kauno Žalgirio, taip, taip, taigi buvo Vilniuje atvykę. Ai, jie nežaidė visą laiką už darų durų. Tai žaidė, porą kartų gal tik žaidė už darų durų. Jo, nu, buvo Kaune su Vilniuje su Žalgiriu žaidė tenais. Tu matai tą braižą, matai, kad yra tų žaidėjų, bet gal irgi tas komplektacijos, nu, nėra sklandi komplektacija, pavyzdžiui, ten polėjas iš Norvegijos atvyko jau sezonai prasidėjus, man atrodo, jis tenais. Nu, ir niekaip, vėlai atvyko, tai Dangubičius jis dar vėliau atvyko. Dangubičius, tai va, būtent, kad yra tie žaidėjai, pavyzdžiui, Dangubičius, nu, jeigu jis būtų toks, koks pernai, tai galbūt mes apie trenerio kompetenciją nieko nekalbėtume, tai įmuša tuos po vieną, du įvarčius. Ir visada tie dalykai yra tai čia... susurišti. Ne treneris komplektuoja, man reikia, komanda. Dabar labai, tai... labai patogu ir apie Letierį kompetenciją klausti, ir apie Andriaus Lipskio galbūt kompetenciją labai patogu klausti. Nu čia apsivers viskas, po poros mėnesių galim vėl pradėti sakyti, kad Letierį yra fantastiškas treneris, o Lipskis vis dėlto... Savo vietoje. Jo, tai va, tai... Bet man atrodo, kad Kauno Žalgiriai ne tik treneris, bet yra ir vadovybės klausimas, kiek vadovai yra kompetitingi futbole, kiek jie yra nusimanantis ir kiek jie yra pataikantis su žaidėjais, su komplektacija ir panašiai. Tai ką, laukiam antros trenerio galvos, ar Panevėžys dar palauks? Nu, tai Karolis sakė, kad dar palauks. Tai gal Sportas LT gal geriau žino. Išeisime, gal bus bats jau galvan padėti. Nu, ne, kol kas čia telefone nieko neparašyta. Čia tu turėtum parašyti, kad jeigu jau būtų pasikeitimas. Ne, nu, tai žinai, gal tas, nu, iš esmės, jo, pranešimus rašau. Nu, tai dar bent jau kol kas, tai ne. Nu, žinutės negavau. Kiek jums svarbi estetika gyvenime, futbole ir laidoje? Šiaip tai mūsų laida labai estetiška. Žiūriu tą foną. Vat, bet žinai, ji ne nuo mūsų, nu, kaip ne mes ją padarome. Tai. Bet ar mums svarbu, pavyzdžiui, mesgi buvome, savo laiku sėdėjome ir parduotuvėje, ir pas Rimvydą Čekavičių tarp plikų sienų sėdėjome, ir palėpėje buvome, ir ant fotelių. Aš galvoju, kad geras vaizdas man yra svarbus. Taip, kad būtų, pavyzdžiui, vat, veja, vat, buvo pas mane praeitis metais draugai, nu, užėję, ten pavakaro, ten stalą išnešiau ant vėjos, pastačiau ir jie sako, nu, tavo veja geresnė už du A lygos stadionus. Tai jeigu jie man šitą pasakys ir šiemet, tai aš tada galvosiu, kad tai jau estetiniu atžvilgiu man irgi kažką tai reiškia, nes aš... Nu, atkreipiu tai dėmesį. Tai vat aš apeliuoju į tavo, ar tu ten žinai, ar tau ten ta estetika labai ten tie, tos tujos, krumokšniai ten visokie. 50-50. Man iš esmės, vat, futbolo laido yra truputį svarbiau, kas yra kalbama. Jo, taip. Tai konkrečiai apie futbolo laidą, tai man irgi, nu, aš bent jau nežiūriu YouTube'es, aš klausau dažniausiai. Tai man vaizdas reikšmės neturi. Taip, draugas Ultrinas Besmegenis turi dvigubą klausimą. Dvigubą? Kaip manote, kas bus pagrindinis Džiugo varžovas kovoje dėl aukso? Tai kaip mėgsta sakyti kai kurie
futbolo žmonės, pats Džiugas. Aha. Nu, turiu galvoj. A, šitaip. Jo. Taip, jis, tikras, filosofiškai galima atsakyti. Ultrinas nori išgirsti Žalgirio vardą, bet aš sakyčiau taip, Žalgirio pagrindinis varžovas kovoje dėl aukso šiuo metu panašu bus Hegelman komanda. Nu, aš irgi taip manyčiau. Tai ar išlaikys Hegelman tą tempą, kurį paėmė visą sezoną? Panevėžys, pavyzdžiui, pernai išlaikė. Su mažom sąnaudom, su mažais resursais, pas balansuodami. Panevėžys buvo, beje, gan panaši krizė, kokia buvo ir dabar. Prasidėjusi nuo pralaimėjimo Neptūnui. Nu, bet ir, tenai sėkmingai išlindote šitos krizės. Ir buvo lygiosios Sūduva, dar buvo lygiosios ir pralaimėta Žalgiriui buvo. Ir tada jau irgi čirškėjo klubo socialinė erdvė. Dėl tų, žinai, sezono pradžios tokios. Ne, tokia bloga vis tiek nebuvo, kaip dabar yra. Nu, tai jau. Nu, tokia bloga ne, bet buvo irgi tokia pakankamai ryški. Mm. Ir ten buvo rungtynė su Hegelman, buvo iškovota tada pergalė ir nuo to vėl po truputėlį viskas atsistatė. O taip sudėliojant viską, taip, Džiugas po balandžio greičiausiai leisis į antrą turninės lentelės dalį, o pakils tos komandos, kurios turi pakilti. Bet kokiu atveju jau 11 Džiugo iškovotų taškų labai stipriai. Jau dabar Džiugas yra padaręs labai didelį darbą, kad nebūtų paskutinis. Nu, jo, aš manau, bet dar nieko nebūtų. Jo, tai jeigu, manau, 30 taškų gali būti tas praeinamasis balas. O, 25 pernai buvo. Nu, nes dabar pasižiūrėk ir Dainava su Duva visi. Kiek Dainava jau iškovojo su Duva dar su tiesioginiais konkurentais žais. Dainava 8, su Duva banga po 5, Transinvest 6, nu, ten visi kiti. Patys žinot, aš labai, kai kas ir du taškus labai turi. Norėčiau, kad A lyga būtų kaip Slovenijos čempionatas. Okay. Bent jau taip. Gerai, kuris iš dviejų outsiderių jūsų manimu turi didesnės galimybės išlikti A lygoje, klausė Ingvaras. Abu, šiaip čia nes nėra klausimų, abu išliks. Abu išliks. Skirtumėt Valikonio vietoje baudinį po Bopeso ir Sirgėdo epizodo? Ne. Aš tai ne. Aš išvelgčiau kontaktą, bet tai nebuvo Bopesu inicijuotas kontaktas, tai aš irgi neskirčiau. Ką manote dėl Dariaus Girėno stadiono, rinktinė jau priprato prie jo, gali drąsiai teikti, kad tai namų stadionas ar ne? Reikia paklausti rinktinės. Nu, ar priprato? Ingvaras atsakymą iškart pateikė. Oi, kaip dabar rasti. Ne, iš tikrųjų, ką reiškia priprato, tai tave jie... Žiūrinti žiūrovų skaičius, tai panašu, kad jis kur kas labiau namų nei LFF stadionas. Tai ten kiek rungtynės uždė? Septyneris? Nu, jau nemažai. Aštuoneris? Ar buvo kažkas soldautas visiškas 15 tūkstančių? Nu tai, žinai, pirmos rungtynės ten tikriausiai, kur... Būtų keista, kad nebūtų. Tai, o kaip parodys ateityje, dabar kas mūsų laukia kitam ciklį? Rumunija, Kosovas ir Kipras. Baltijos taurė, nežinom, kur vyksta, ne? Nu, pirmos rungtynės su Latvijai. Su Latvijais, jo, žais pasiūrės. O jeigu laimim, tada finalas kur? Nežinau. Va, įdomu. Šiaip į Baltijos taurę į finalą, manau, ateitų. Čia jau galima padaryti rinkodarinį. Ir šiaip iš principo norėtųsi ateiti ir palaikyti Lietuvos rinktinę, kovojančią dėl Baltijos taurės. O į šitą Latviją nevyksit? Aš? Nu, tik greičiausiai, kad ne. Nu, nebent bus autobusiukas arba lėktuvų atitinkamas suderintas. Ne, neplanuoju. O tu planuoji? Nežinau dar. Nu, gerai. Nu, gerai, čia paskutinis klausimas. Tas labai greitai, tai vis tiek 2,5 valandos. Puiku. Kas dabar baigia? Ai, teisingai. Tai pabaiga, ne? Šiandien antradienis, šitiek vėliau pradėjome, nežinia, kada išvysime šitą įrašą, bet kuriuo atveju grįšim kitą antradienį. Ir jau tada kalbėsimės apie pragarišką balandį, kuris startuoja šį savaitgalį, o paskui bus kas antrą dieną praktiškai. Ačiū visiems. Iki. Viso gero. Cibet. Lošimo automatai. Ruletė. Lažybos. Stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę.